Sveiki atvykę pas mus, mes beldžiamės į jūsų televizijos, televizijoje mes dar nesame, ne kiek žinau, nebent niekas pasiruošė dar išpirkti šitą podcastą į televiziją. Gerai, kol kas dar ne į televizijos, bet į planšečių, telefonų ir vaizduoklių ekranus, ne vaizduoklis ir ekranas yra tas pats, į vaizduoklius beldžiamės, trys davatkos, siaubingai gražus Simonas Bendžius. Sveiki, mėlyje. Gražiai siaubingas Gintaras Sungaila ir tiesiog apsėstasis 5 metų vaikas Laurynas Jacevičius, trys davatkos jūsų ausise ir akise. Esame Saulėtikyje, aš nuėjau į biblioteką pasiklausti, ar čia galima filmuoti, ir sakė, kad galima. Tai mes taip pasitikėm šitą bibliotekos darbuotoją, kad mes galim čia filmuoti, rodyti šitos pastatus. Tau su bibliotekom nelabai ten geros patirtis. Šitą mes kol kas dalyką dar neviešinam. Yra visko buvę, bet Simonai, gal tu gali paaiškinti, kodėl mes sėdime čia dabar būtent? Nu, čia prie manęs jau taikytas, jau ačiū. Ir tai sugebėjo vėluoti 15 minučių. Ir dar ne tik, kad tu vėluot sugebėjai, bet tu dar sugebėjai būti ir nepatenkintas atėjęs. Nors čia 5 žingsniai atėjai. Aš va ten dirbu, va. Priartinkit operatorius, va. Būtų, na, visi, kas nori dabar rodo vidurinį pirštą man, pažiūrėjau, per langą. Arba žiūri, žiūrė, kas ten sėdi, tokie ufonautai. Nu. Sėdi, tai va. Kaip vadinasi ta įstaiga, Laurynai? FTMC. Aš neatsimenu irgi. O čia tau kaip komunikatoriui yra puikiai užduotis sugalvoti akronimą, kurį žmonės galėtų atsiminti, nes dabar aš neatsimenu. Vieną dalyką jau jūs, kaip sakyt, be gėdos visiškai apsirengėt kažkokį brandą, kuris nėra trys davatkos ir reklamuojate. Nu, aš neturiu davatkų jokių nieko. Pus. Na, matosi, kad nesam, o čia Kauno Žalgirė, taip? Taip, taip, panašu. Gerai, žiūrėkit, kadangi jau aš... Aš norėjau vieną mintį pasidalinti. Padalyk. Apie šitą vietą. Tai va. Aš kai čia išlipau iš automobilio ir pamačiau, kaip čia visur nukirpta žalė ir kokie gražus pastatai. Šiaip aš buvau baigęs, bet čia labai retai būdavau, nes humanitarinius mokslus pabaigiau. Ir aš supratau... Net ne mokslai, ta prasme, tai mokslas nesakyk prie humanitarinių. Ir čia vaikščiodamas aš supratau iš tikro, kur realiai vau visi yra pinigai ir taip toliau, ir kas realiai uždirba. Galvoji, kad vagė. Ne, turiu meni, kad kol mes ten lodoriai skaitom visokius antikinius tekstus ir valgo mokesčių mokėtojų pinigus, čia iškart matosi, kad žmonės dirba ir visokie verslo inkubatoriai ir taip toliau. Gerbiamos, žiūrėkite. Išsiaiškim kartą ir visiems laikam, nes labai dažnai yra ta klaida daroma iš tikrųjų. FTMC, fizinių ir technologijos mokslų centras, ane? Ane. Kur tu dirbi? Tas pats, kur aš dirbu. Tas, kur dirbi. Kiek aš dirbi, Simonai, papasakom. Ir kiek kolegos uždirba, galiu pasakyti. Jis nėra VU dalis, tai nėra Vilniaus universiteto dalis, tai yra valstybinis mokslinis institutas. Groundbreaking informacija. Būtent, jo. Ir mes esam nepriklausomi, žodžiu, šitie... Nu, vats, veikėjai. Mhm. Tai va. Nei mokesčių mokėtojų pinigus irgi siurbėt, ar ne? Mes mokesčių mokėtojų pinigus siurbėm. Taip. Tai prašom, mėly žiūrovai, mokesčių mokėtojai, čia yra tai, į ką jūs investuojat. Aš esu siurbėlė, Simonas siurbėlė Bendžius. Bet kadangi Simonas yra apsimovęs šituos marškinėlius, tai visiškai nebuvo planuota, aš tiesiog turėjau, Martinai, jeigu tu gali, mestelk. Martinas Šileris? Martinas yra, nesakysim pavardės, kad visko neišduotumėm, bet netoli. Va, Martinas atmetė šitą kamulį, kurio brandas irgi daugumai tikriausiai yra pažįstamas iš tos nebrangios krautuvės. Aš tiesiog turėjau į mašiną įvežiausi. Šitą kamulį galvoju, ai, gal atsinešiu, gal kam nors panaudosim ir visai neplanuotų apsimovi Žalgirio maikę, todėl mes, ką dabar padarysim, stokis. Dabar tu turėsi parodyti, ar tu iš tikrųjų esi vertas šitos maikės. Gerai. Išsirink dabar, koks tu būsi, atsistok čia, kad matytų tave, kaip tu, nu, čia, ne? Kameros, kad matytų tave. Kažkaip. Čia gerai? Ne? Žiūrėk, dabar ir tu galėsi irgi tą patį padaryti, bet pirmą pradėsim nuo Simono. Tai matė. Gerai. Simonas, kadangi yra apsimojęs šitą maikę, įsirink dabar Žalgirio žaidėją, kurio tu būsi dabar, kaip vaikystėj. Kas tu man būsi jau ganės straišę į telefoną, gerai? Vaikystės aš rytą mėgdavau iš tikrųjų. Gerai. Rytas. Andrius Giedraitis labai patikdavo. Ne, aš Žalgirio įsirink dabar. Su Žalgirio maikė nori būti Andrius Giedraitis? Taip. Nu gerai. Andrius Giedraitis su Žalgirio maikė. Prisiminat Giedraitį, prisiminat? Be abejo.
Anksti karjerą tik baigė, nes jam ten buvo. Bet aš jį kažkada mačiau galestingumo šventovėj, jau kai karjerą baigėsi, kai ten buvo. Tu manai, kad jisai nori, kad žmonės žinotų šitą informaciją. Jau žino, tai jau... Ir beje, Simonas yra padaręs bent porą pokalbių su Dainiu Adomaičiu, kalbant apie rytą, pavyzdžiui. Kokį rytą? Kokį rytą? Dainius Adomaičiu nežinai? Ne, aš padariau pokalbį su juo knygai, aš esu tėvas. Taip, ir dar Bernardinams jis ir daręs kažkada pokalbį su juo. Ne, ten aš dariau. Ten ne tu darėjai? Ten darė Veronika Kimbrytė. Ai, atsiprašau tada, gerai. O su kalbinės laido iš šventadienį mintis Žalgirio 2, bet ne čia, ai, nesvarbu. Kokius? Tremelą Dardiną ir, ir Popovičių šitą marką. Ką sakė? Nu, jie tikintis žmonės, ta prasme, ar tokia? Jo, tikintis, būtent, nes, nu, laida šventadienį mintis, tai Dartnas toks, nu, vats, amerikonas, protestantas toks, you know, Jesus, God, ten to, žiūrėjau, viską. O tas, vat, popiečius toks katalikas, kuklus toks, nu, vats, sako... Popiečius katalikas, aš galvoju, ortodoksas bus jisai, nes... Ne, kuratai katalikai, ten daugumo yra. Visi. Ir jis toks, I am not the smartest guy, but I am believing God. Nu, taip kukliai, taip žodžiu, tai labai tokie skirtingos kultūros. Labai, gerai, taip, toksai su... kaip tas... Kas tu, Andrius Giedraitis, nebūsi, bet su tokiu Marko Popovičiaus krikščioniško nuolankumu, nes jisai irgi trajekus, nes jo, dabar toks... gali šauti trajek. Palauk, aš turiu irgi pasiruošti. Va, reikia man irgi. Va? Aš būsiu... Čia slow motion gali padaryti. Jo, tai bus slow motion. Taikia. Ir muzika ta. Gerai. Tik nenumuš mikrofoną man. Opa! Plojimai. Simonai Bendžiui. Dar vienas, dabar pažiūrėsim, ar Gintarui. Tėvas tėtis, kuris tėvas tėtis. Tu išsirink. Tu esi iš Panevežio, tai būsi Panevežio Lietkabelio krepšininkas. Būsi šitas... Esu, tu žinai, iš Panevežio Lietkabelio šitą krepšininką dabar? Dabar ne. Būk Gabrielius Maldūnas, būk tada. Gerai. Gerai. Gabrielius Panašus. Maldūnas. Ei, prašom, ai, čia nesimatys gal, bet po to parodyt Gintaro batus, kokie yra krepšinio aso batai. Ja, aš nežinau, ar minėjau čia podcast'ą tinklalaidį, bet aš šiaip mokiausi klasėje, kur daugelis klasiokų buvo krepšininkai. Aha, minėjai per vieną kažką, bet tai... čia senai buvo. Kokie ten buvo? Jo, iš tų, kas... Dabar aš galiu apsimeluoti, bet tikrai žaidė LKL, man atrodo, Benas Bogdanavičius ten trumpai. Ja. Tai gal tu su Bogdanu Bogdavičiumi iš Serbijos rinktinės maišai? Ne, o dėl Lietkabelio aš bijau, vat irgi daug metų praėjo. Ar ten mano klasiokas Kestudis Karniackas kažko nedarė? Lietkabelį, bet aš galiu meluoti. Bet ten nebuvo kažkokie ten labai dideli pasiekimai, bet aš tau vieną dalyką pasakysiu, bet tu žinai, kad tau, jeigu tavo klasiokai žaidė krepšinį, reiškia, tu moki žaisti krepšinį. Žinai šitą dalyką? Nu, aš visada, kai ten krepšininkų jo klasėje buvau, tai aš visada jausdavau, kad absoliučiai nemoku žaisti. Ai, nu gerai. Tai va. Mes esam, aš pasakysiu paskutinį irgi dalyką apie tą nemokėjimą, buvo pas mumis D klasė, mes buvom iš C klasės, bet čia nieko bendro su mokymosi lygiu neturėjo pas mumis. Tai buvo ABC ir D. Ir D klasė buvo patys geriausi, nu, krepšininkai. Ten buvo dauguma, sakym, krepšininkų. Ir mes šeštoj klasėje su jais žaidėm Merkelio Raškausko gimnazijai. Ir mes pralošėm rezultatų prieš juos šiam 2-2. Ir man atrodo, tos du taškus įmė toks Aurelijus Butnorius. Ir jis bėgo šaukdamas per salę. Rankas iškėlėsi ir šiam 2-2. Tai va, prašau. Vau. Wow. Gerai. Žiūrėk. O, stebuklas. Klausyk, matosi, kad... Viskas. Gerai. Šitą interpą mes pabaigėm. O žiūrėk, dabar tu mesk. Gerai. Bet tu ištariau, kadangi tu esi... Bet aš apsipazorinsiu, gerai. Gerai, tu mane padėjai apsipazorinęs. Likau. Lietuviškas žodis toksai yra. Kaip, išversk, Gintarai. Kaip? Tu čia esi slavų kalbų ekspertas. Apsipazorinti, ką reiškia? Apsijuokti. Niekada nemokėjau varytis kamulio, bet man iki šiol nemoku. Jeigu kas... Va, galim, ne ant stalo, dėk po stalu tada. Po stalu, gerai. Tai va, mes dar buvom irgi pasiruošę tokį dalyką, šitą plakatą pasidarę. Galvom, kad jeigu sėdėsim arčiau žmonių, tai būtum pakabinę jį, kad žmonės užduotų mums kokių nors klausimų. Bet kadangi sėdėm šešėlį, nes nenorėjom sėdėti saulėje, tai tikėtina yra, kad nieks mums tų klausimų neužduos. Galit pagalvot, vat, Martina su Margarita, kurie filmuoja, jeigu norit kokių nors klausimų mums užduoti, galėsit užduoti, jeigu mums kažko pritrūks ir galėsim sureaguoti, arba jeigu norėsit suvartyti mumis, irgi tą patį galima padaryti. Dar variantas yra tiesiog padaryti lėktuvėlį iš to plakato ir leisti tą pusę ir gal kažkas pagaus ir perskaitys ir norės užduoti. Nu, o ten sėdi du žmonės ant soliuko. Bet žiūrėk, aš nenoriu nieko pasakyti, nežinau, ar matosi žmogus ar ne tenais tas, bet aplinkui tikrai yra žmonių ir gerai. Tai padarykim. Be reikalo pradėjau šnekėti, minties eksperimentas. Pabandykit įsivaizduoti, užsimerkę
jūs irgi, ir žiūrovai, ir jūs, ir filmuotojai mūsų, įsivaizduoti tokį tipinį ateistą, kaip jisai atrodo. Tipinis toks ateistas, fizikas, kur vaikšto va čia saulėtikį, kaip jisai atrodytų. Dabar aš atsimerksiu, o jūs užsimerkit ir kelkit rankas, jeigu taip yra kaip... A, nu galiu. Kai, jo, jeigu tokius brožus turi tas, kaip jūs buvot sugalvoję, pamatę, kad viens kito nematytumėt jūs. Ar tas žmogus turi ilgus plaukus surištus kasele? Neturi. Ar jisai turi akinius? Turi. Užsimo, nu, kaip sakyti, nešioja akinius. Turi. Turi barzdelę tokią nedidelę, kaip gintaro panašią tokią? Neturi, va. Ilga. Kažkas turi. Ir yra apsimovęs kokią nors metalo maikę arba geimerio maikę? Nebuvo tokia. Tai mano ateisto vaizdas visai yra kitoks negu jūsų tada. Nes mano yra toks, su ilgais plaukais, su kaselė, su tokia nedidelė barzdikė ir su akinukais toksai. Ir kokia nors maikė, ten geimerio arba... Gerai, kokia jūsų yra tipinio ateisto įvaizdis? Nu, toksai vyresnės kartos, dar ten prie sovietų užaugęs, sakykim, ar ne, praplikė šiek tiek, akiniai tokie švarkas, biškiai per didelis. Nu, va, tokio, gal tokio seno kirpimo, nežinau. Nu, tu čia daug išmastai. Jauni kažkaip jie, nu, aš nežinau, aš, va, kiek aš irgi, va, bendraugiu su žmonėms, su mokslininkais, tai kažkaip, nu, va, tokio, kad grinai, va, taip toks jau, ateistas, čia, žinai, ir visa kita, nu, visiek, yra žmonės, nu, kažkoks toks, bent jau, nu, vat, bent jau agnosticizmas kažkoks, kad nu, nėra tokio užkertamo kelio visiškai, žinai, kad vat, ne, tikrai nieko ten aukščiau nėra. Kad ten būtų ten daug ten katalikų, tai ne, nesu ten sutikęs, bet kad būtų taip griežtai, vat, taip žinai, vat, kaip jau, nu, vat, čia religija blogis, dievo nėra, visa kita, tai ne, tai čia kažkaip, aš manau, kad žmonės visiek, jie kažkuom vis tiek vat, nu, viliasi, kad kažkas galbūt aukščiau, bet vat, irgi ten vieni gal vadina ten kokią nors, ten, nežinau, likimu, kiti visata, kiti ten dar kažkuom, žinai, bet neapibrėžtų labai tokio, bet nu, mažai gal esu, vat, nežinau, žmonių sutikęs, kad... Griežtų ateistų nedaug. Nu jo, kurie tai būtų, vat, grinai, vat, uždarę tą galimybės, nu, savo mintyse, kad nėra kažko aukščiau, negu vat, tas pasaulis. Bet tos, kur tu sutikai, tai atrodė taip, kaip tu nupasakojai. Nu, čia gal toks vidurkis gal kažkoks tokio išvadas, bet kas juokinga, jog vienas, kitau dirbo Bernardinos ir vienas toks žmogus, toks, nu, vyresnio amžiaus, bet, nu, adekvatu, žodžiu, nu, atrodo visai protingas, jisai, va, ten tokius, nu, tokius pašiepiančius, tokius komentarus, krikščionybės atžvilgiu tokius vis rašinėdavo, kartais jam kažką rašydavo, žodžiu, ir taip ten padiskutuodam, taip, bet taip, nu, ta diskusija tokia Facebook'e, tokia ten ta diskusija. Ir paskui kažkaip sužinau, kad jisai dirba irgi, va, toje tam antropovė, tai irgi kartais, nes, kur nors Facebook'e ten pasirašom, ten kažką ten bandom ten argumentuoti, visą kitą. Tai aš dar gyvai jau ją nemačiau, bet būtų fainai taip sutikti ir šiaip vat, nu, pabendrauti. Nes atrodo žmogus toks, nu, nėra ten kažkoks piktybinis, žinai, ten tik tais, vat, nu, vat, nu ką, nu, žmogui taip atrodo ir nu, bandai kažką ten. Klysta žmogus, bet ką darysi. O tau, Gintarė, kaip atrodė tavo tipinis? Aš iš pradžių galvojau, kad tu paprikolinsi kažką tai apie Vainių Volungevičių, kuris nu, komentarą sašė. Aš dabar, kai sėdžiu ir galvoju, šiaip, aš nenorėjau nieko juokauti čia, prašom čia tokius teimybių nevartoti. Nes mes esam švarus podcastas. Taip. Gerai. Tinklalaidė švari. Tai turinio vienetas. Aš tai pagalvojau, kad gali būti, kad Vainiaus Volungevičiaus veidas man ir sudarė tą įspūdį ir galbūt marškinėlį. Tai Vainius galės man pasakyti, bet nu, Vainius, aš kaip mėgstu sakyti, yra mėgstamiausias mano Lietuvos ateistas, bet galbūt jo išvaizda man ir padarė tą tokį. Dabar, vat, kai aš galvoju apie ateistą, aš galvoju kažkokį tokį panašų į Vainių tada. O tau kaip parodė? Gerai, jeigu sakai normaliai kalbėti, tai... Kaip panevežėčiais. Tai va, tai... Jo, man iš tikrųjų tokio stereotipo nėra dėl to, kad iš tikrųjų pas mane religiniai bendruomeniai, aš matau labai skirtingų žmonių. Pas mus yra... Ateistai ateina irgi pas tave. Ne, ateistai, bet aš apie tai ir kalbu, kad pas mus yra vat, ir technikos mokslų doktorų ir inžinierių ir... Netikiu tokie žmonės, dievai, jie viską žino. Jis žino, kad mokslas yra paneigęs dievas. Ne, tai va, bet jie yra mūsų tikintieji, paskui yra metalistų ilgais plaukais, kurie su įvairių metalo grupių maikiam vaikšto. Yra pas mus net ir dvasininkų, kurie laisvų nuo pamaldų laikų.
laiku nešioja auskarus. Tai čia ten, dėl to ir... bažnyčiai reina į apačią. Na, pas mus yra tarp dvasininkų, va, tarp baikeriai, kurie ten yra baikerių klubų remėjai, žodžiu. Ir jo, ir yra, ir yra šiaip... Dar sako, kad aš apsiestas esu. Močiutės. Yra įvairios močiutės, kur maikėm. Tvarkingai nesu metalo maikėm, žodžiu, bet vienu žodžiu, tai aš ką noriu pasakyti, kad yra labai įvairių žmonės pas mus. Ir dėl to, taip ir gatvėj sutikęs, aš irgi nepasakyčiau, vien iš išvaizdos čia žmogus tikintis, netikintis ar panašiai. Tai va, dėl to ir... stereotipai yra jokingi, nes yra stereotipai ir nebūtinai atitinka realybės, bet man toksai, vat, kažkodėl yra Vainių, aš kaltinu Vainių vienareikšmiškai šitą, kad man yra įdeginęs tokį ateisto vaizdą, bet kadangi Vainiaus veidas man malonus yra, tai nieko. Bet Vainiaus anksčiau buvo toks Army 777 forumas, kai dar nebuvo Facebook'o ir socitinklų, ir tenais labai ten daug būdo diskusijų. Nu, ten tipo krikščionio neformalų forumas, kuriem ten patikdavo roko, metalo, muziką ir kitą. Nu, tokia... Čia panašiai kaip socialinių tinklų grupė, tiem, kas yra jaunesni mūsų žiūrovai. Taip, jo, kas dar nežinot. Ir, bet... Discordo serveri, aš nežinau dar, kas yra Discord, sakyk, gal galėsime paaiškinti. Aš niekada nesunaudojęs Discordo. Bet Army 777 yra prototipas Discordo. Nu, kažkas ten tokia buvo tam forume, žodžiu. Ir ten daug įvairiausių temų buvo apie muziką ir apie tikėjimą, bet ir buvo keli tokie ateistai. Tai vat buvo Vainius iš tų, Urvinius būdavo slapyvardis. Nu, atskleidėjai. Nu, tai nieko, tai gal jau. Tai va, ir netgi turėjom tokius gyvus, tuos vadinamus mytus, susitikimus tokioj sodyboj prie Kauno, netoli Raudonvario. Va, labai fainus, ir ten ir Vainius atvažiuodavo kažkaip, ir jisai va, labai puikiai leisdavo laikais, labai gerai jauzdavas tarp mūsų tokių va, ten religinių tų fanatikų visų, jo. Tai tiesiog jis turbūt žmogus... įneždavo sveiko proto tiesiog jūsų tą tokį... Jo, tokio mokslo, žinai, tokio... mokslo ir tokio, tokio žinai, vis, nu, tokio biškį vis dėlto... Kad nebūtų visai toks nutekėjimas, jau tokia pliurza to proto. Jo, tokia biški, jo, tokia, žinai, gražindavo į vietą. Gražindavo, taip prie žemės. Jo, nu tai va. Ir buvo dar toks vienas toks ateistas metalistas, kuris, vat, nu, aš sakau, mandagesnio komentatoriaus internete aš dar nebuvau sutikęs, tiesiog jisai labai taip, kai būdo tos diskusijos, kiekvieną kartą tiesiog, va, taip, argumento tokio, ką nors prašė, bet, na, čia tik mano nuomonė, na, labai neįsižeiksit, nepykit, čia tikrai, aš suprantu, gerbi, bet man galbūt taip atrodo, arba taip, nu, labai, labai taip gražiai, irgi vien kart buvo atvaręs, toks jaunas, toks net... 7 metų. Jaun. Nu, gal nesvien, bet ten buvo toks, nu, koks, gal, nežinau, 10-tokas, 11-tokas, žinai, bet toks labai, nu, ne pagal savo metus, toks labai toks, nu, kaip čia tokio, nu... tokio kaip brandus, nebrandus, nežinau, kaip čia pavadinti. Išauklėtas. Išauklėtas. Galantiškas. Nu, toks kuklus, gal net ir per kuklus, žinai. Bet sakau, man kažkaip dėl to tokie, neturėjau tokių blogų kažkokių patirčių su ateistais, nu, kad ten... Tai aš kalbėdamas apie tą vaizdą, nebūtinai apie kažkokias blogas ar neblogas patirtis, tai su Vainium irgi, nu, galėsim iš tikrųjų, nežinau, ar verta dabar tą sakyti viešai ar ne, bet kad nors ir galbūt pasigvėsti Vainių, pasišnekėti kartu su mumis, nes jisai irgi iškelia mums kartas nuo karto kažkokių klausimų ir mes jį tada kažkiek pažįstam. Tu pažįsti Vainių šiaip asmeniškai ar ne? Ne, tiesiog tik virtualiai. Turim bendrų pažįstamų. Tai tada galėsim pasikviesti kokį sikį asmeniškai irgi susipažinti. Galės Vainius tada vartyti mus ir mes, kaip sakyti, gūšimės tada į keutą. Nu, tai dar šis komentatoriai, kodėl jūs teisinantės prieš Vainių. Va, tai kodėl jūs teisinantės prieš Vainių. Mes dvasia rašmeta. Tai va. Jo, gerai, šiaip, bet Vainiai kažkaip daug dėmesio čia yra. Ne, tai norėjau paminėti, kad šiandien irgi yra ten jo. Ir kitas dalykas, iš tikro, čia irgi buvo tokia mintis. Aš šiaip pats jau mūsų rašinėjime siūliau, kad galima būtų kviesti svečių pasišnekėti čia. Ir iš tikro buvo tai, mūsų... Klausyk, mes nesusitinėm dar nieko taip iki galo, bet tu jau nori kad prieš visuomenę pasakyti, kad galim savo idėją iškelti kaip gerą. Aš tavo dabar šitą idėją remiu, ką tu pasakai dėl Vainiaus. Kad komentaruose vienas žmogus irgi rašė, kad gal būtų įdomu, kad sėdėtų ir koks ateistas, kad nebūtų vien krikščioniška perspektyva, kad biški mūsų pačialendžintų ir toks gražus lietuviškas žodis. Šitokį pokalbį dar. Tai galima daug visokių dalykų, pavyzdžiui, sakyti, ne, žaidžia tai kažkas krepšinį. Aš pasakiau, kad yra užklauso tam, kad pakviesti Vainių. Svečia, tai taip. Bet ne, matai, apie tą, kad formato pakeitimą kažkokį tai... Tai vis, nu, daug žmonių nori, kad tas formatas galbūt kažkaip kitaip atrodytų ir galbūt, nu, ir kai ką verta yra įsiklausyti, bet iš principo tada būtų kažkas jau kito. Ne, bet formatas geras. Mes tada galim, aš manau, tikrai kažką pasikviesti, galim pradėti ir nuo Vainiaus, kadangi jis norėjo, tai trys davatkos ir Vainius galėsim kitą kartą padaryti podcastą. Pamatysim jį kažkaip sužvejuoti. Gerai, dabar
kokie dar buvo klausimai, kurie buvo jums čia suvirę ar užklausti Facebook'o žiūrovų? Tai Vainius, nuo Vainius galim ir pradėti klausimą. Ai, Vainius ir turėjo klausimą. Jo, toje vieną sekundę. Kažką kalbėkit, kol surasiu. Gintarai. Taip, aš... Ką iš kitau vardas? Mano vardas yra kilęs iš senovės atsteku žodžio... žodžio hintarium, kuris tai reiškia... Va, lab, tai... jau... Čia buvo toks klausimas, kur sakė, va, gaila ateist, Vaida rašė, gaila ateisto nėra grupeliai, būtų įdomu padiskutuoti, kodėl vieni žmonės tiki aukštesnį jėgą ir pametinį gyvenimą, o kiti ne. Nes, nu, tiesiog, va, kaip mes kvaili esame, aš manau, kad esame tiesiog kvaili. Ir apgauti. O ir jeigu rimtai, vat, kodėl jūs galvojat, kodėl vieni žmonės tiki, o kiti ne? Nu, tai tu kodėl vieni religingi, o kiti ne? Pradėk tu savo, sakė. Ne, tai aš to klausiu. Šiaip, jeigu nuoširdžiai, rimtai, kažkiek rimčiau bandant atsakinėti šitą klausimą, yra labai įdomu, kad tu iš vis užduodi tokį, nes aš prieš kelis mėnesius turėjau sugalvoti ir bandžiau sugalvoti temą po doktorantūros tyrimams, nes galvoju, galbūt galima kažkur išvažiuoti, kokį universitetą atlikinėti po doktorantūros tyrimus ir klausimas buvo, kokia tema, kad jinai nuosekliai eitų su to, kad aš dariau magistrę doktorantūroje ir tada toliau. Ir kokią temą aš buvau sugalvojęs, tai būtent šitą, kurią tu paklausiai. Tai yra tikėjimo kilmė įvairiapusis tyrimas. Tai man yra įdomu pažiūrėti ir būtų įdomu pažiūrėti, kodėl, tiksliau, kaip susiformuoja įsitikinimai žmonių, įskaitant ir, nu, daugiausiai dedant akcentą ties religiniais įsitikinimais ir pažiūrėti tai įvairiais pjūviais. Tai, kad čia labai daug neišsikalbėčiau ir tuo labiau, kad dar to tyrimo nesu pradėjęs daryti, tiesiog yra kažkokių pamąstymų, tai atsakyti yra labai sudėtinga, tik man norėtųsi atsakinėti ne iš sociologinės ar psichologinės pusės, nes dažnai atsakymai yra tokie, va, tu tiki dėl to, kad tu ten bijai mirti ir dėl to tada tiki dievu, sociologiniai, tai čia psichologinis, pavyzdžiui, paaiškinimas. Tada tu netiki todėl, kad tu nori tiesiog turėti moralinę laisvę savo gyvenime ir daryti, ką nori. Čia irgi dar psichologinis paaiškinimas, sociologinis. Tu tiki dėl to, kad tavo tėvai buvo tikintis, tu netiki dėl to, kad tavo tėvai buvo netikintis ir jie nieko nepasako praktiškai apie tai, ar ta įsitikinimų sistema yra teisinga ar neteisinga. Čia vienas dalykas, kitas dalykas tai yra tik labai tokie siauri pjūviai, kurie gali kažką galbūt užgriebti. Bet jeigu mes, man noris pažvelgti taip, nu, iš filosofinės ir teologinės perspektyvos, tai kodėl žmogus renkasi arba nesirenka, arba kaip tas tikėjimas pas jį užgimsta, dėl to, kad tai tikrai nesusiveda vien tik tais į tokius faktorius, to labiau, kad mes nesam tobulai objektyvūs. Irgi. Ir jeigu turėtum visą informaciją, pavyzdžiui, net jeigu turėtum visą informaciją, kuri mums yra reikalinga, argumentus įvairius ir taip toliau, man atrodo, kad nebūtinai mes patikėtumėm. Ta prasme, žmogus, jeigu tik turėtų ten galingus labai argumentus, reiškia, jis automatiškai turėtų patikėti ir taip neveikia pasaulis, ne tik su religija kalbant. Tai dabar atsakymas, kodėl žmogus tiksliai patiki, teologinis atsakymas yra dėl to, kad Dievas teikia savo malonę ir žmogus į ją atsiliepia. Viskas. O kaip ten tiksliai kas įvyksta, aš daugiau nežinau ir būtų įdomu pasiaiškinti įvairiais pjūviais ir pažiūrėti į šitą klausimą. Jo, dėl to visus argumentus turėdamas, kad netikėta, tai įdomus, norėjau tokiam dviem mintim. Čia pas mus yra toksai egzarchatė kunigas Aleksandras Kuchta, kuris mini reklama. Turi rusų kalba YouTube kanalą apie krikščionybę, kuris yra vienas populiariausių apie krikščionybę kanalų visam pasaulyje rusų kalba. Tai va, ir pasinės nei buvo tokia diskusija. Batiuška atvietat? Taip, batiuška atvietit. Zapsio atvietit. Ir vienu žodžiu, tai jisai neseniai ten savo Facebook'e ten pradėjo šitą tokią diskusiją, nes parašė ten tokią asmeninį pasidalinimą, bet jisai ten labai gerai teologiškai suformulavo, nes jisai maždaug parašė, kad neįmanoma žinoti, ar Dievas yra, nieks nežino, ar Dievas yra, bet ir ten taip toliau. Ir idėja buvo, kad maždaug jisai tiki Dievų, bet nežino, bet vienu žodžiu, bet ten tokia nesėkminga formuluotė buvo, kad neįmanoma žinoti, ar Dievas yra, ir ten prasidėjo komentaruose, tai ar įmanoma. Tai vienu žodžiu, tai ir ten vienas žmogus ten pats tavo tokia įdomia mintį iš Blezo Paskalio, aš ten jau neprisiminsiu šitą visos tos citatos, bet vienu žodžiu, ten maždaug tokia mintis, kad jeigu geometrinės teorijos irgi turėtų tokią įtaką mūsų vertybiniam pasauliui, mūsų gyvenimui ir taip toliau, tai žmonės taip pat sudėtingai jas priimtų, kaip ir Dievo buvimą. Nes kai kuo didesnis svoris tavo to įsitikinimo yra, kuo jis labiau keičia gyvenimą, tai tuo tau reikia daugiau kažko, kad tu galėtum jį priimti. Taip.
Aš aišku, apie kitką ten kalbėjau, aišku, iš vis, man atrodo, kad mes čia vat, su tavim šiek tiek panašiai turbūt mastom, nes tu kaip pogristo proto tikėjimo tą visą agendą, irgi gražus lietuviškas žodis. Agenda, lietuviškai yra agenda. Tai va, tai vieno žodžio, nes aš ten lenkiau link to, kad iš tikro pagal ortodoksų požiūrį, dar Šventojo Jono Damaskiečio tikro tikėjimo išdėstymė yra labai aiškiai pasakyta, kad mes Dievą pažįstam iš žmogaus prigimties, iš pasaulio tyrimo ir iš apreiškimo. Ir yra va tie visi Dievo buvimo įrodymai, taip toliau, kuriais mes galim pažinti Dievą, bet jie turi ribas. Ir va irgi grįžtant prie Paskalio, Paskalis faktiškai apie tai rašė, nors toks kitoks biškį požiūris buvo, bet kad yra Abraomo, Izaoko, Jokūbo dievas, bet ne filosofo dievas. Tai jis ten išgyveno asmeniškai, kad yra tas didelis atotrūkis tarp protų pažįstamo dievo ir religinio dievo. Tai aš tą irgi pripažįstu, bet aš nesakyčiau, kad yra priešprieša, o sakyčiau, kad yra papildomumas tarp tų dviejų dalykų. Tarp... Taigi Dievas taigi yra tas pats, tai tiek, kad pažinimo būdai yra skirtingi ir jie turi savo ribas ir galiausiai tas Dievo pažinimas, jisai nesiremi vien tik tais protais įtraukia, bet jis nėra toks... Vien protų. Vien protų ir jisai, tai yra asmeninė kažkaip su Dievu susitikimo mistinė patirtis. Dėl to taip ir yra, vat kaip klausi, kodėl žmonės patiki, mums atsakyti yra labai sudėtinga. Bet jo, nu, man galiausiai lieka tik tas atsakymas, nes Dievas teikia savo malonę, jisai nori, kad žmonės jį pažintų, nes taip yra parašyta šventajame rašte, jisai nori, kad žmonės jį pažintų, bet ne visi jį pažįsta, ne visi kažkaip sureaguoja, tai mes tada grįžtam tada prie to laisvos valios klausimo, ar tada Dievas tiesiog, ką jisai išsirenka, tie neturi galimybės atsispirti jo maloniai tada, ar Dievo malonė veikia taip, kad pripažįsta, pakankama žmogaus laisvą valią, leidžia jam rinktis ir tada žmogus, kuris turi giluminį troškimą, viduminį prigimtinį vidinį troškimą, gal prigimtinį šiandien netinka šitas žodis, bet gilų troškimą būti su Dievu, jį garbinti, jam tarnauti ir mėgautis juo amžinai, tai Dievas ras būdų, kaip prie jo prieiti ir tas žmogus atsakys į tą malonę, jis nėra ten kažkoks, dėl to jis netampa geresnis kuo nors, bet tiesiog jisai galiausiai yra gavęs tą malonę, jis yra pasirengęs gyventi Dievo karalystėje pagal Dievo taisyklės ir džiaugtis juo. Ir tada yra žmogus, kuris nebūtinai šitų dalykų nori ir Dievas gerbia tą pasirinkimą ir tada leidžia gyventi to pasirinkimo pasiekmėse. Ir tada tai yra atotrūkis nuo Dievo. Čia yra ta pragaro doktrina, apie kurią mes esame ne kartą irgi kalbėję, bet jeigu tu vat klausi, kodėl, tada reikia daug tokių sudėti dalyko, ne, ten teologinis požiūris, filosofinis požiūris, tada sociologinis, psichologinis ir taip toliau ir galiausiai, nu, nėra taip lengva iš karto atsakyti, kodėl vienas žmogus tiki arba kodėl netiki, nes ir iš krikščionių labai kartais taip ir negražu yra sakyti, kad va, tu netiki todėl, kad tu ten nori būti ten paleistuvis arba tu dar kažko tenais nori būti. Nu, nebūtinai dėl to žmogus gal netiki, gal jisai turi kažkokių kitų priežasčių, bet lygiai taip pat tas, kuris sako, kad aš patikėčiau, jeigu tik būtų gerų argumentų. Nu, tai yra irgi akivaizdžiai neteisingai dėl to, kad pažiūrėkime, ne į religinę plotmę. Nu, kiek yra daug įvairių dalykų, kuriais žmonės netiki, nors yra gerų argumentų. Vienas dalykas, kitas dalykas, kas yra geras argumentas. Vienam tas argumentas jisai kažkaip suveikia, kitam tas argumentas kažkaip nesuveikia ir nesujudina jo. Ir mes nesam visiškai objektyvus tokie racionalūs stebėtojai, kurie tiesiog viską paskaičiuojam, viską pažiūrim. Mums jie tiek daug visko verda įvairiausių dalykų, kad mes tikrai nedarom visų pasirinkimų labai objektyviai, sakykime, šaltai ir atsietai. Ir dėl to tas žmogus yra labai kompleksiška būtybė ir čia yra iš tikrųjų paslaptis, kaip ir kodėl tas žmogus patiki Dievu. Ja, tai čia iš tikrųjų, aš dar norėjau taip pat sudėti akcentus tokius, kad krikščioniškos teologijos požiūriu, tai va tu būtent paminėjai tą žodį paslaptis, slėpinys ir paminėjai irgi apie malonę kalbėjai, tai taip, tai teologiškai taip sakytumėm, kad tai yra slėpinys, tai yra toksai protų nepaaiškinamas tas procesas įtikėjimo viena vertus, o kita vertus, tai čia ir atsakymo negali tikslaus tada būti, o kita vertus, jo, krikščioniškos teologijos požiūrių, tai čia jau visos konfesijos sutinka, kad yra Dievo malonė pirminė, kuri yra siūloma, aišku, ten va, tas procesas, kaip žmogus ten tą pasirenka, kaip atsako, tai jau skirtingos konfesijos skirtingai tą
aiškintų, ne ten kokie reformatai sakytų, kad iš viso laisvos valios nėra ir čia jau pasirinko Dievas, mes vis dėlto sakom, kad žmogus turi laisvą valią ir čia tas žmogus sakytų, turi... Ten, aišku, čia be niuansų mes kalbam tai, kad reformatai, reformuotosios teologijos atstovai nesupyktų, kad ne tai, kad nesako, kad absoliučiai žmogus neturi laisvos valios, bet jisai neturi laisvos valios ta prasme, kad jisai gali kažkaip sureaguoti, rinktis arba ne. Atsakyti į tą Dievo malonę kažkaip, bet jisai gali pakelti ranką, ten parašyti kažką, gali ten žmonai gėlių nupirkti arba nenupirkti, jis tiek yra laisvas tokius dalykus. Na, pas mus tai vis dėlto mes sakom, kad yra malonė yra Dievo valia, o žmogus turi savo valią ir vis dėlto ten vyksta toks dialogas, galima priimti, galima atmesti, galima, žodžiu, visaip ten būna ir va tas procesas yra sudėtingas toks. Ir iš tikrųjų, man labai įsiminė prieš daug metų, kai aš tapau tikinčiu, ir buvo tais laikais tokia iniciatyva LUNY, Laisvasis universitetas, ir ten vesdavo paskaitas. Ir mes susitikom su pažįstamu tokiu, dabar jau daugam žinomu iš knygų apie Vilnių, Darium Pasevičium, prieš vieną iš tų paskaitų. Ir jis man sako, kad šitą, taip apie savo patirtį pasakoja, kad vat, tarsi tas tikėjimas, aš dar susimasčiau, ar galima tokius asmeniškus dalykus pasakoti apie kitą žmogų. Gal nepasakosiu. Bet vieną žodžią, bet jisai palygino tikėjimą su šviesos jungikliu, kad sako, viduj, kad tarsi yra kažkoks jungiklis, ar jisai besijungi vieniam žmonėm, kitiem ne. Ir man tai labai didelį įspūdį paliko, nes iš tikrųjų kažkaip tai aš pagalvojau irgi, kad pas man tas tikėjimas atsirado, tarsi va, toks jungiklis persijungi. Kaip, tu tarsi... pat negali jo jungti, tu neturi jokio, jeigu nei kitam jungti to padaryti, nei savo negali to padaryti. Ir atrodo, tie argumentai kaupėsi, žinios ten kažkokias kaupės, bet tu pats to jungiklio negali perjungti. Ir tas vat, momentas, kai tas jungiklis persijungia, tai... Žinai, kai evangelikai turi šitam žodį? Atsivertimas, tai visi... Arba tai... gimimas iš aukšto yra tas toks. Nu, aišku, čia ir biblinis terminas, bet... Ką? Iš kelinto aukšto. Iš septinto minimo. Man atrodo, ne evangelikai turi, o evangelija iš... turi tai. Jo. Bet aš turiu meni, kad evangelikų ratos jis yra labai plačiai vartojamas ir dažnai nusakyti atsivertimo patirčiai, ko aš negirdžiu taip daug iš katalikų arba iš... Atsivertimas dažnai sako katalikai. Ne, bet turim gimimas iš aukštybių, pavyzdžiui. Prasai vas mums sako apie krikštą. Naujas gimimas. Jo, tai va tai... Būtent va, tam šitam dalykui nusakyti šitą terminą ir vartoja, kad šventoji dvasia padaro kažką tavyje. Ir tai įvyksta. Ir tu nelabai žinai tiksliai kaip tas. Bet, žinai, manis tas nestebina, aš nežinau, kaip Dulgis ir Blis veikia, tai kaip ten dvasinis atgimimas veikia ir tas tikėjimas, tai irgi neturi žalių supratimą. Simonai, tu tyli. Man irgi tas toksai slėpinio momentas turbūt čia labiausiai gal kalbantis, nes nu, mano patiesa, ne, mano gyvenime nebuvo tokio staigaus tokio jungiklio, ar ne, va, irgi aš nežinau, nuo pat mažens buvo kažkokia... Pas tave ta lemputė tokia, kur tipo, uždegi ir jinai ilgai, sovietinė. Tai jo, ir nes, nu, aš nuo pat mažens kažkaip buvau tikintis, bet nei mano aplinkoje ten buvo, ten kažkaip ten labai, nei mes apie tą bažnyčią, nei ten apie Dievą kalbėjom, nei ten, nu, visiškai, tokia, vat, nu, sekulirita visiškai aplinka. Ir kažkaip nuo pat mažens tikėjau, kad, vat, yra Dievas, yra, vat, kuris kuria, kuris myli, ir, vat, ir aš nežinau, ir man per gamtos grožį, man kažkaip per žmonės, per kitur, nors aš dar nemokėjau to įvardinti, bet vat, aš per tai nu, vat, jaučiau, kad yra kažkas daugiau, kuris kūrė vat, visą tą gėrį, tą grožį, kurį aš matau, kurį aš galiu vat, pajausti. Tai, vat. O tai Jėzum tada kaip tu patikėjai? Nes nu, Jėzus labai konkretus tada yra asmuo, jau nebe taip, kad Dievas kūrėjas. Po truputį, nes aš iš pradžių, aš susipažinau su būsimo žmona, važiavom į katalikiškas stovyklas, tai man iš pradžių tas Jėzus nu, vat, nelabai, bet pasiuk šiaip, per maldą meldiesi, per tą praktiką, galų gale per įvairius ten paskaitas, ar ne, per mokymus, per knygas, pamažu supranti, kas tas Jėzus yra ir tada, vat, nu gal toks jau, nu ne jungikis, bet toks vat, jau stipresnis buvo poveikis, kai Josefo Ratzingerio ten knygas Jėzus iš Nazareto perskaičiau, vat, tada gal buvo toks jau užtvirtinimas, kad o čia tikrai yra vat, Jėzus, tai kas yra tiesa, žinai, bet sakau, bet vat, kažkia, vat, tokia, nu vat, tam tikras, nu nežinau, nu, toks organas tam ryšiui su Dievu nuo pat mažens buvo. Ar ta kažkokia nu, nuojauta, kurios vat, vieni turi, atrodo, kiti neturi. Vat. Kitiem nuo mažens vat, tie dalykai visiškai neįdomus ir net negalvoja apie tai. O man ir kitiem, tarkim, vat, kai kuriems žmonėms tiesiog, ta tema yra svarbi, įdomi, žinai, vežinti. Vat, ir kaip tą paaiškinti, aš nu, neturiu atsakymą, žinai, vat, tas...
Tai vat, jeigu aš dabar nesuklysiu, jeigu suklysiu, būtinai mumis tikrai kažkas mane pataisys, bet lyg tai Žanas Jonas Kalvinas tokį terminą turėjo sensus divinitatis, būtų tam nusakyti tai dieviškumo tokiai pajautai, kuri egzistuoja. Ir aš dabar atsimenu Tomo Sodeikos, savo darbo vadovo, Lietuvos profesoriaus žymaus, Lietuvos filosofo žymaus, tokios paskutinius tyrimus ir tyrimų tokią temą apie postsekuliarų būvį ir religinį muzikalumą, ne muzikalumą. Būtent apie tai jisai irgi kalbėjo, rašė, nes darėm tokį renginį, jeigu kas nors kažkam yra įdomu, tai galit pažiūrėti, buvo ir Siela turi ausis, jisai YouTube yra pavadintas kartu su koncertu, iliustruojančiu tą paskaitą. Kur gyvyko tas koncertas? Lietuvoje. Tai jisai kalba apie religinį tą muzikalumą ir nemuzikalumą, remdamasis, dabar aš jau nebeatsimenu tiksliai kokio to religijos sociologų, ir apie tai tas ateistas religijos sociologas, jisai būtent apie tai ir užsiminė, kad jisai kaip ir galbūt, nu, jis mato tą religiją, jisai patiria, jisai stebi, bet jis neturi tos religinės klausos, kaip sakau, sako, aš esu religiškai nemuzikalus ir nu tiesiog, nu, jo, ne, aš negaliu paimti, priimti kažkaip taip ir bet kas yra įdomu, kad jisai tai vardyje, jeigu aš gerai supratau profesorius Odeikos atminti, kaip stygių, kaip trūkumą, kad tai jis nesididžiuoja to, jis nesidžiaugia, o aš esu dabar ateistas, kuris netiki ir tai čia yra tarsi racionalizmo kažkokia pergalė prieš tokius visokius prietarus, bet kad jis tai mato kaip stygių, taip pat kaip žmogus, kuris turi muzikinę klausą, ir tas, kuris neturi muzikinės klausos, tai jam kažko stingo, ne tas, kuris turi muzikinę klausą. Ir postsekuliarus būvis ir yra toksai būvis, kuriame dabar žmonės save atranda, kad jiem kažko trūksta iš tikrųjų, kad jie neturi to tikėjimo ir jie mato, kad tai yra stygius. Ir jie neturi to, tokio vadinkim, religinio muzikalumo ir jie negali pats jos taip išsiprovokuoti. Klausimas, ką reikia daryti dabar ir kaip pasaulyje kokį įtaką daro. Tai vat kažkaip tie dalykai visi yra susiję. Bet kaip Naglis Kardelis, jeigu čia šitą baigiant dalį, sako irgi Lietuvos filosofas, kad jeigu nori patikėti, bet paklausiau, kaip jeigu nori patikėti, ką reikia daryti, tai bent jau pirmiausiai jis sako tada būti atviram Dievo galimybei. Bent jau tokį žingsnį turėti pirmą, nes tu negali vat, paimti savęs taip, priversiu ir patikėsiu, bet būti atviram tiesiog šitai galimybei ir kadangi Dievas yra gyvasis Dievas, ne filosofų, bet Abraomo, Jokūbo ir Izaoko Dievas, ir jis yra ta deginanti meilės ugnis, jisai atras būdą į kiekvieno širdį ir tas jungiklis įsijungs, jeigu tik tai yra tas atvirumas Dievui. O atvirumas irgi atsiranda reaguojant į tą jo malonį, kurią jis teikia. Į tą bendrąją malonį, kurį jis teikia visiems, o po to yra ta konkreti malonė. Kokių dar turit mintelių ir klausimėlių? Ne, klausimėlių. Tu norėjai klausimą. Aš dar norėjau pridėti, kadangi mes čia apie laisvą valį šnekėjom, kad po paskutinių video SVX01 rašė, kad o tris klausimus ten, ar Dievas davė laisvą valią tik tada, kai sukūrė žmogų, ar aš turėjau laisvą valią, kad būčiau apskritai sukurtas, kurtas mano laisvos valios noras pasireiškia gimti į konceptą, gyvenimą, kuriame yra pasekmės. Vienu žodžiu, klausimai siekia sužinoti, ar laisvą valią egzistuoja. Tai va, kokie sunkus tai, klausimai. Čia galima irgi priimti, nes mes apie tai užšnekėjom. Sunkus, bet kad judėtumės į priekį, nes visą laiką mes mėgstam užsišnekėti ties pirmų klausimų, bandyti ne, kažkaip truputį bent jau sureaguoti. Tai jau čia sekantis klausimas. Trumpiau pabandykime. Jo, tai... Jūs trumpiau, aš ilgiau. Tai va, tai, jo, tai man atrodo, kad tas klausimas, ar buvo laisva valia, kad būtum sukūtas ar panašiai, tai toksai, kaip ir jisai, nu, neprasmingas, nes, jeigu taip pat, ar buvo mūsų valia, kad mes gimtumėm, nebuvo. Buvo... Nes, gerai, balsuojame, ar tinka Ginterio klausimą. Balsuojame, ar tinka jo atsakymas šitą. Patiriam įmestį į gyvenimą. Aš pabaigsiu, ką jis pasakys. Jo, jo, mes patiriam tam tikrą įmestį į gyvenimą, tai yra tiesiog duotybė tokia, kad mes... Įmestis. Taip, mes tiesiog nesirenkam, bet čia atsiduriam, tai va. O po to gyvenime irgi grinai patirtinis dalykas, kad yra pasirinkimai ir taip toliau. Tai vat, ir taip, tai vienas žodžių, tai lygiai taip pat ir Dievas, kai kūrė žmogų pirmai, tai laisvo valia atsiranda nuo pat, žmogaus laisvo valia nuo pat sukūrimo momento, bet žmogus negali pasirinkti, kol neegzistuodamas, kaip ir gimti negali pasirinkti, taip ir būti sukurtas negali pasirinkti. Jis patiria tam tikrą įmestį. Jei patenkintas, kad tą žodį čia iš išėlė. Gerai, balsuojam. Ar tinka Gintaro atsakymas? Jeigu taip, keliam ranką.
Tai gerai, tai čia. Ką čia jūs kažką turit pradėti? Ne, nu tai čia viską gerai pasakė. Ja, aš manau, aš galiu tik tais nutuokti, iš kur tas klausimas kyla, nes pažįstu žmonių, kurie tiki ir masto, kad siela prie, ne tik siela, ne tik reinkarnacija, bet kad yra sielos prie egzistavimas arba egzistavimas iki to, kol mes įgauname fizinį kūną ir kol užsimezga motinos iščiose, tai jau esame kažkokiu pavidalu. Ir dėl to, vat, jeigu mes esame kaip asmenys, tik tais be fizinio kūno, kažkokiu sieliniu, dvasiniu pavidalu, reiškia, mes galbūt galime rinktis, bet krikščionybė šiaip buvo tokių spekuliacijų, kiek aš žinau, tarp bažnyčios mąstytojų irgi, kad galbūt, lyg tai Augustinas, ne Augustinas, Origenas galbūt apie šitą mąstę, bet kad bendrai tai nebuvo priimta, kad siela, nu, kad siela egzistuoja iki to laiko, bet kad siela yra sukuriama to apvaisinimo momentu, ar kurio momentu? Lyg tai jau, iš karto. Taip, iš karto. Ne, aš iš karto, bet kaip tas dalykas vadinasi, tai apvaisinimo, pradėjimo momentu. Dar kitaip vadinu. Pradėjimo, taip. Bet pradėjimo momentu iš karto yra ta žmogaus siela ir sukuriama. Tai dėl to, iš krikščioniškos pusės mes sakytum, ne, negalėjai pasirinkti, nes tavęs dar nebuvo. Aš žmogus yra ir siela, ir kūnas. Nu, čia, aišku, tada kilo klausimas, tada, ar mes esame mes tame tarpinėje būtyje iki kūno iš numirusių prisikėlimo? Nu, bet vat, klausimas, ar mes esame, nu, ar danguje, ar vien tik sielos, ar tarkim kažkokia, vat, yra ta, nu, toks kažkoks tai dvasinis kūnas. Bet ką tu vaidini dangumą, tai yra klausimas irgi. Nes yra krikščioniškam požiūryje, tas pomirtinis gyvenimas yra dviejų lygių, ne vieno. Taip. Tai yra tas... Pas katalikus dar ten daugiau lygų. Na, čia jau žinai. Čia visi galvoja. Taigi, skaistikla. Dėl to tokius aukštus pastatus ir stato, kad daug aukšto būtų, žinai, per visus praeitį. Bet, nu, iš principo, tas tie du tokie... Yra skaitikla, kad galėtų dušelės kur paskaityt, kad jeigu nuobodo. Ir skirstikla dar yra toksiai irgi, jeigu iš vienas skirstai yra. O Bairis, čia nukrypimas buvo šitose vaikų ligoniniai čia Santariškėse. Ir buvo toks, nu, iš pažiūrėjau, registratūra. Ir paskui tokias duris ir parašyta ligonių rūšiavimo kabinetas. Teskime, kolegos. Bet tie du lygiai. Tai tas vienas lygis yra tai, kad mes mirštame. Ir tada mes jau galvojame kažkokiu dvasiniu, sieliniu pavidalu. Mes esame kažkaip su Dievu. Taip. Bet čia ne pabaiga yra. Čia ne pabaiga. Tai yra tarsi ta tarpinė tokia būsena iki tol, kol bus... sukurta naujas dangus ir nauja žemė, jo. Ir bus ta nauja kūrinyje, kur įvyks mirusių prisikėlimas. Tai va čia yra tas taip, galutinė ta būklė. Ir apie tą tarpinę mes labai mažai ką žinom, nes šventas raštas, pavyzdžiui, nelabai daug ką apie ją sako. Paulius, pavyzdžiui, rašo apaštalas, kad mums būtų geriau, man būtų geriau būti su viešpačiu dabar, nu mes žinom, kad tada būsi su Jėzumi, su viešpačiu, bet kaip tai tiksliai atrodys, kaip iš jūsų atrodo egzistencija be kūno, Jėzus mes negalim sakė, sumo. Tam latrui prie kryžiaus dar šiandien su manim būsi rojuje. Taip, nereiškia, kad nieko nėra apie tai pasakyti, sakau tik tai, kad mes mažai žinom, nu, kaip tai atrodys. Nu, bet kiek sako apie tai, kad ten labai faina, kad rojus, kaip vaišės, kaip stalas, ten prie kurio tenais ten susėdam. Nu, bet palauk, tai klausimės, ar čia apie tą galutinę būseną, ar ne? Su laisva valia gal ne iki galo susiję yra, bet mes pradėjom kalbėti apie... Nežinau, kodėl mes apie tai pradėjom kalbėti. Tai gerai. Bet mintis yra tokia, apie preegzistenciją. Ne, bet... preegzistencija. Tai va, tai iš kur kyla tas klausimas, vat galbūt iš to kyla, bet kadangi krikščionis atmeta šitą idėją, tai dėl to tai pasirinkimo tokio nėra. O laisva valia mes galbūt geriausia formuluoti, kokia aš esu girdėjęs, yra tokia, kad mes turime pakankamai laisvos valios daryti prasmingus pasirinkimus, nes mes neturim tobulai laisvos valios. Neturim pasirinkimo, ar gimsim, kokie gimsim, kokioj šeimoj. Mumis riboja mūsų kūnas, pavyzdžiui, aš neturiu, nu, aš negaliu skristi dabar užsimanęs, paimti ir skristi. Nu, manau, aš esu ribotas. Jo. Nebent prasidėtų levitacijos seminaras, į kurį galima patekti, sumokėjus 377 eurus mokestį. Čia jau ošo turbūt koks tas. Taip, bet kad mes esame riboti ir tobulai laisvus yra tik tais Dievas. O mes turim pakankamai laisvos valios daryti prasmingus pasirinkimus. Taip. Nu, tai gal to man patinka toks atsakymas. Tinka. Vainius klausimas buvo tada. Ai, Vainius. Taip, Vainius klausė, Vainius V. Esi daktaras netolimoje ateityje. Atvyksta pacientas su dabar jau lengvai išgydoma širdies problema. Aš neatsakinėsiu tas klausimas. Tai reikia atlikti paprastą operaciją ir jam įsodinti sintetinę širdį. Čia pas mus irgi daro ten, jeigu ką. Dar šitas. Jok, kreipkitės. Pacientas netenka sąmonės kabinete,
sąmonės Vainiaus su anosinė rašosi. Kartu iš jo kišenės iškrenta kortelė su informacija, kad dėl religinių įsitikinimų jis atsisako turėti sintetinių organų. Atlieki operaciją ar ne? Skliausteliuose be naujo širdies mirs. Jo, aš tai turiu pirmą tokį komentarą, ten Vainius labai... Kažkaip komentaruose, nežinau, skaitant tekstą negali nuspėti nuotaikos, bet kažkaip atrodė šiek tiek pikdžiugiškai, kad jisai ten rašė, kad va, jisai parašė mum klausimą tada apie ten tą smuikininką. Aha. Ir kad kaip mes net pažinom, kad čia apie abortus ir yra. Kad tai pažinom, kad paskaita abortus ir žinom, kad čia dabar yra vaidu. Idiotai, nesuprato, kad čia apie abortus. Ne, bet paskaita abortus ir kalbėjom. Aš noriu šiek tiek pakomentuoti, ar ne, nors ir Laurynas yra filosofijos mokslų daktaras. Didžiai gerbiamas. Tai va, aš spalio mėnesį ginsiu disertaciją, bet vis dėlto mano disertacija, pavyzdžiui, yra apie 2-8 amžiaus graikiškų bažnyčios tėvų liturginius komentarus. Ir aš nežinau visų ten tų etinių moralinių dilemų, kurios aptarinėjamas ten 20-21 amžiaus moralinės filosofų, nes paprasčiausiai, kaip ir bet kurioje srity ir filosofija yra tam tikra specializacija. Ir mano magistro darbas buvo ten... apie propagandą žurnale Genys, atsiprašau. Tai va, tai dabar sena natūralu yra, tiesiog, ką aš žinau, kai kurių dalykų nežinot, bet kitas dalykas, kad iš tikro filosofijoje, tai man atrodo irgi, kad esmė yra... mąstyti apie tas dilemas ir galvoti apie jų sprendimus, implikacijas ir taip toliau. Tai va, o čia yra, aišku, toj dabar patekta dilema, tai kolizija, aišku, yra religijos laisvės ir pareigos išgelbėti to žmogaus gyvybę. Tai va. Jeigu mano religiniai įsitikinimai liepia vis tiek tam žmogui išgelbėti gyvybę, nepaisant jo religinių įsitikinimų. Čia galima dar sudėtingesnį variantą. Taip, aš tai paimčiau labai konkretų atvejį. Ta prasme, yra daug paprastesnis realus atvejis. Jehovos liudytojai draudžia kraujo perpylimą. Ir nuolat yra tos dilemos, susidūrimai, kai reikalingas kraujo perpylimas. Pavyzdžiui, žmogus pateko į auto avariją. Ir yra poreikis dapilti arba perpilti tą kraują, nežinau, ten kaip ten tiksliai, vėlgi ne medikas, nežinau detalių. Tai va, tai ir Jehovos liudytojai yra prieš. Tai atrodo, tai labai paprasta procedūra, bet jų religiniai įsitikinimai jie draudžia ir gali žmogus mirti. Ir su to daug dilemų buvo. Man atrodo, kad vis dėlto, kai žmogus yra saugęs, pilnametis ir taip toliau, tai kažkaip man ta dilema atrodo nu, nerimta, ta prasme, aš manau, kad jeigu mes pripažįstam religijos laisvę, o aš už religijos ir įsitikinimų laisvę, aš manau, kad teologiškai tai Dievas kiekvienam davė laisvą valią ir vat mes kalbėjom daug apie tai, koks yra tas slepiningas procesas įtikėjimo ir aš manau, kad įstatymais, administraciniam priemonėm, prievartą ir taip toliau tu negali priversi žmogaus tikėti. Tai va. Ir netgi Koranas sako, tikėjime nėra prievartos. Ne, bet čia, čia ne įstatymas, tarkim, bet jeigu, tarkim, įstatymas leistų nedaryti tos operacijos, gerai bent religijos laisvę, bet, pavyzdžiui, vat, tiesiog tavo sprendimas yra, ar ne, tarkim, tu gali rinktis. Būtent tavo, būtent asmeninis sprendimas, ar ne, vat, kad žmogus jie, jeigu yra. Na taip, tai man, aš linko vedu, kad aš esu įsitikinęs, kad tikėjimo prievarta neįskėpisi, valstybės ir religinių bendruomenių sąjungos nenormalios visada istorijoje būdavo blogai. Ir dėl to aš esu už religijos laisvę ir mano atsakymas būtų toks, kad jeigu yra saugęs žmogus, pilnametis žmogus ir jis nenori kažkokių tai medicininių procedūrų dėl religinių priežasčių, aš manau, kad čia laisvė rinktis ir tiesiog jisai tegul ten, jeigu jo tokia valia, jeigu jis nenori, kad jam kraujo perpiltų, jeigu jis nenori, kad jam širdies persodintų, jeigu jis nenori, yra irgi tas klausimas su gaivinimu elektrošoku, aš būčiau už tai, kad jis turėtų tą laisvę pasirinkti. Kur aš matau, man asmeniškai, kur yra sudėtingas klausimas, tai yra vaikai. Va čia yra sudėtingas klausimas, nes viena vertus pagal mūsų konstituciją, ir man atrodo, kad tai racionalu yra, kad tėvai turi teisę pasirinkti auklėjimą vaikams, ir taip sakant, religinį auklėjimą.
Ir va, jeigu vaikai nepilnamečiai reikalauja, tarkim, at Jehovos liudytojų vaikai yra kažkoks nedidelis dalykas, reikia kraujo perpilimo arba kitaip mirs, procedūra nesudėtinga. Ir va čia, va, aš jau matau didelę koliziją, nes viena vertus tie vaikai dar, jie patys savarankiškai negali pasirinkti, jie dar nėra pilnamečiai. Ir ar net ir šituo klausimu turėtų tėvai turėti galimybę parinkti tą vadinamą religinę auklėjimą, pasakyti, kad ne, vaikam neperpilam kraujo, nes mes esame Jehovos liudytojai. Aš nežinau, aš nesu įsitikinęs, man kažkodėl tai šitoj vietoj tai jau nekyla liežuvis sakyti, kad čia jau turi būti tėvų pasirinkimas. Nes vaikai negali patys rinktis. Čia dėl to ir yra moralinė dilema, kad jinai yra lengvai sprendžiama, jeigu būtų lengvai sprendžiama. Plus, žinai, dar teorinis modelis sukonstruoti vieną gali, bet kai tai turi realiai gyvenimo situaciją, labai yra žiauriai sudėtinga. Tai mano atsakymas būtų, aš nežinau, ką aš daryčiau, nes čia kuo daugiau galvoju, tuo daugiau visokių variantų išlenda, pavyzdžiui, nes kažkas gali pasakyti tau, aišku, čia kiek kitoks pavyzdys, bet jau jisai nuosekliai seka iš to, kas gali būti, pavyzdžiui, kad kas nors gali pasakyti, kad dėl mano religinių įsitikinimų man turėtų būtent pritaikyti eutanaziją. Ir tada koks nors krikščionis gydytojas, pavyzdžiui, kuris turi savo religinius įsitikinimus, kuris nenori eutanazijos taikyti kitam žmogui, nes laiko, tai tada šito atveju, pavyzdžiui, žmogžudystė, jau tai iš vis sveikas yra žmogus, pavyzdžiui, ir jis tiesiog, vat, nu, nebenori jis gyventi, bet ir tada jis sako, bet mano, aš kokia nors religija, jis galbūt turi, kuri jam taip liepia, ir tada, jeigu įstatymas yra įtvirtinta, ir tada jis turi taip daryti, vien žodžiu, ten daug tokių visokių gaunasi susidūrimų įvairiausių tų etinių pozicijų, kur išrišti tikrai yra labai sudėtingi ir aš neįsivaizduoju, ką reikėtų daryti šitoje situacijoje, bent jau šią akimirką. Ir be to religija nelygia, nu, kažkaip sek, jeigu mes kaip krikščionis, nu, mes sek matom, yra tokių religijų, kurios, nu, pavyzdžiui, koks nors radikalaus islamo, vahabizmas arba salafizmas, man atrodo, ar ne? Vahabitai ir salafitai, kurie yra tokios, nu, Vokietijoje ten yra ten problemų kelio, žodžiu, visuomenė, nes tokios, vat, labai radikalios vahabitai tokios. Vahabitai ir salafitai, tai tas pats yra. Tik tas pats čia, ai, nu, okei. Jie patys save labiau salafitais vadina, jeigu aš neklystu čia būt, nuo žodžio arabiško reiškinčio senolijo, o vahabitai ten nuo al-vahabo šitos krypties kurėjo vardo. Ai, nu, taip, arba tarkim, jo, šitie, kurie tikrai jau yra, nu, labai, kaip čia pasakyti, tokia jau priešiška, sakykim, krikščioniškom ten visom vertybėm ir nu, religinis tas judėjimas, agresyvus, tarkim, ar ne, ir, arba, pavyzdžiui, tarkim, nežinau, koks satanizmas, nu, dar kažkas, tarkim, kokia nors religija, kuri tam propaguoja, žinai, ten smurtą, tenais dievo niekinimą, ten žmogaus niekinimą ir panašiai, tai tiesiog, ar tu irgi jai suteiktum tokias lygiai taip pat teisės? Kaip tarkim ortodoksam, protestantam, katalikam, ten kokiem žydam ar ne, arba nuosaikesniem musulmonam. Nu va čia klausimas, ar ta religija kaip toks dalykas apskritai, ar jisai yra savaime yra geras ir savaime yra va, visos religijos. Nėra, ne taip labai lengva ir apibrėžti, kas yra religija. Tai va būtent, visų pirma. Ir tada kitas dalykas, kad tikrai nėra taip, kad nu, ta laisvė yra tobula arba absoliuti laisvė, niekad nėra absoliuti laisvė ir tada, bet vis tiek, laisvė yra fundamentali vertybė, religijos laisvė, tai bandai žiūrėti taip, kad nu, neužgniauštum jos, viena vertus. Kita vertus, nėra taip, kad bet kas tinka ir bet kas, kas vadinasi religija arba netgi, sakykime, būtų pripažinta kaip religinis kažkoks judėjimas, būtinai yra gerai žmogui, bet tada vat, jo, įvyksta ta kolizija, tai va, kaip jį reikia spręsti, nėra paprasta. Ir aš vat, čia reikėtų dar ir politinės istorijos žinių, dar visokių dalykų, pavyzdžiui, žiūrėti, kodėl, pavyzdžiui, Lietuvoje yra taip, o kažkur yra kitaip. Aš įtariu, kad viena iš priežasčių yra tai, kad kadangi mes esame judėjo krikščioniškos pasaulėžiūros produktas, tai automatiškai krikščionybė pas mus įgauna kitokią vietą, negu kad, nes mes esame kultūriškai tiesiog iš šito atėję, esam šito formuoti ir jinai nors, nu, mes neturim krikščionybės kaip valstybinės religijos, bet jinai yra akivaizdžiai padarius daugiausiai įtakos ir mes į ją labiausiai, kaip sakyti, remiamės ir žiūrim atsargiau į kažkokius kitus dalykus. Nors dabar jau žmonės visai kitaip, ne? Bando sakyti, kad be religijos yra geriau, bet tada turi kažkokias savo ideologijas tokias, kuriomis vadovaujasi, kurios gali būti jų gali būti laikomasi tokiu su religiniu užsidegimu irgi. Tam tikrų religiškumų net galėtumėm sakyti, bet tokia musulmoniškai valstybė, tai tada žiūri į kitokius, į kitas religijas. Ten iš vis, aišku, religijos laisvė net nelabai yra ką kalbėti kaip tokia. Iš vis religijos laisvė kaip tokia, kiek teko domėtis, klausyti, skaityti, tai apskritai tai yra nu, krikščionybės produktas, kuris nu, kyla iš krikščioniškos pasaulėžiūros apie žmogų ir apie pasaulį ir apie dievą ir taip toliau, kaip tokia, kad tu negali primesti šito, nors, sakykime, gal ir buvo taip daroma, bet kai kyla etinės dilemos ir kaip tau reikia suderinti
sakykime, tiesiog bendrabūvį su įvairių pasaulėžiūrų žmonėmis, kad užtikrintum didžiausiai įmanomą gėrį, bet to pačiu laikytumės kažkokių fundamentalių savo vertybių, kurios manai, kad yra teisingos. Sėkmės politikams ir moralės filosofas. Jo, bet manai, tu kažkaip, tu biškį, aš dabar tai esu kritikos. Tu esi pirma dar susuvedi tokį relativizmą, kad va, čia vienose kultūrose kitur kitaip ir čia labai sudėtinga ir taip toliau, ir taip toliau. Ir su tom, ir aną kartą irgi apie etinę tą dilemą, sakau, aš nenoriu atsakinėti, bet vis dėlto čia yra labai konkretus klausimai ir va, aną kartą irgi, aš nežinojau, iš kur ten paimtas tas ta dilema, bet buvo akivaizdu, kad čia implikacijos susijusios su abortais. Mhm. Abortai yra labai konkretus, va dabar rudenį bus rinkimai, labai konkretus politinis klausimas ir yra partijų programos ir žmonės balsuoja. Bet su abortais man lengviau atsakyti negu šitą klausimą. Jo, o čia, pavyzdžiui, irgi aš sakyčiau, labai konkretus klausimas. Ir dabar aš paimsiu du pavyzdžius, ar ne? Nes šiaip man atrodo irgi, kad gali būti, aš negooglinau irgi konteksto šito, bet įtariu, kad čia greičiausiai su eutanazija bus susijęs kontekstas. Man toksai irgi tarimas buvo, ką tu paminėjai. Bet kalbant apie religijos laisvės problematiką, kad labai konkrečiai, ne, vat sakau, aš paminėjau, vat Lietuvoje yra religinė bendruomenė, Jehovos liudytojai, ir jie draudžia kraujo perpilimą. Ir man atrodo, organų persodinimą irgi draudžia. Ir tie tų religinių bendruomenių tas religinės bendruomės tikintieji, jie turi vaikų irgi. Ir sakau, aš dabar tiesiog nesigilinau, kaip ten tas sprendžiama, bet esmė tame, kad nu tai vat, praktiškai mūsų bendrapiliečiai yra ir yra labai konkretus klausimas. Čia vienas pavyzdys, bet tų pavyzdžių galima daugiau prigalvoti. Ir tarkim, dabar kaimininėje Rusijoje Jehovos liudytojų religinė organizacija yra uždrausta kaip ekstremistinė. Ir tai vat, tie kraujo perpilimo klausimai ir panašiai yra vienas iš tų argumentų, taip. Ir, kaip sakyti, ir čia vat irgi toksai, vat, dabar gal per šiuos rinkimus konkrečiai nėra aktualus klausimas, bet čia irgi, vat, mes balsuojam, mes renkam tam tikras partijas, tam tikrus politikus, ir mes taip dalyvavom, jeigu patys nedalyvavom, ar ne, aš kaip dvasininkas negaliu kažkur tai kandidatuoti, bet jūs galit. ir kaip minimum, tai balsuojant, vat, kažkaip tai tą politiką veiki. Tai vat, ir čia toks konkretus klausimas. O, pavyzdžiui, kitas klausimas, vat irgi... Aš noriu sureaguoti, nes tu mane prikritė. Atsiprašau, dar norėjau antrą paimti vat, pavyzdį. Mes kamulim. Iš kaimininės valstybės, jau biškį tolesnės Ukrainos, ar ne? Kad dabar irgi vat, buvo žiniasklaida labai tas aktualus klausimas, ir aš sakiau, gal podcast'e irgi apie tai pakalbėti, kad Ukrainoje priėmė įstatymą, kurio draudžiama veikla religinių organizacijų turinčių centrą šalyje agresorijoje. Kuri šalis agresorė, taip įvrėžta Ukrainos įstatymuose, kad šalis, kuri kariauja prieš Ukrainą. Ir visi pavadino tai Maskvos patriarchato bažnyčios uždraudimu Ukrainoje tą įstatymą ir, kaip sakyti, aš manau, kad kai kurie niuansai prižiūrime, bet iš esmės, ar ne, va irgi tokia kolizija, nes kodėl to įstatymą iš viso prireikė, nes yra organizacija religinė Maskvos patriarchato Ukrainos ortodoksų bažnyčia, kurioje yra skleidžiama politinė propaganda ir religiškai teisinamas karas. Ir vat netgi pas mane Facebook'e komentaruose Facebook'e mano, galima pamatyti, kai kurie vat, mano broliai ir seserys iš Maskvos patriarchato, jie ten rašo komentaruose, kad vat, Rusija yra paskutinis tiesos stulpas, paskutinė krikščionybės, žodžiu, pamatai paskutiniai, kad Rusija ir Ukraina tai yra ta pati šventoji Rusija ir Ukraina čia išgalvotas pavadinimas, kad štai Rusija kovoja ten už tiesą, už krikščionybę ir taip toliau ir vaduoja Ukrainą ir kad dabar tas įstatymas irgi čia yra antikristo kova su šventąja Rusija, su paskutiniu krikščionybės bastionu. Tai va, ir aš kadangi pats, būdamas pusiau ukrainietis, būdavau Ukrainoje ir vaikščiodavau į Maskvos patriarchato parapijas, aš irgi esu tai girdėjęs ir skaitęs tos literatūros ir visokių neva pranašysčių apie tai, kaip va, nuo siaubingųjų vakarų išgelbės Rusiją. Ir ne tik tai ten
Buvo toks incidentas irgi, kai ten vieno vienuolyno abatas išėjo per pamokslą, kuris transliuojamas, filmuojamas, ir jisai pasakė, kad va, mūsų piligrimai negali ateiti pamaldas, nes Ukrainos kariuomenė yra ir išvaldyje. Va ten Ukrainos kariuomenė, tokioj ten gatvėj, vietovėj, va ten ir ten. Ir jisai išvaldė Ukrainos kariuomenės pozicijas. Ir paskui tas vaizdo įrašas buvo įdėtas į įvairius socialinius tinklus. Ir dabar tas abatas yra teisimas, nes jisai išdavė karinį informaciją. Ir kodėl jisai? Aišku, kad sunku patikėti, kad tai buvo tiesiog atsitiktinumas. Jisai pasinaudojo platformą bažnyčios tam, kad išduotų Ukrainos kariuomenės karinės pozicijas. Ir tu tokio incidento daug buvo. Ir iš esmės gaunasi taip, kad yra, vat, kaip tu sakai, kas yra religija ir taip toliau, čia vat, tas didelis klausimas. Yra organizacija, kuri sako, kad jinai yra religinė organizacija, bet jinai yra įsivėlusi politika. Ir šiuo metu vyksta karas. Ir ta organizacija faktiškai yra kaip viena iš karo pusių. Ir ką su ja daryti, ir kur čia yra religijos laisvė, kur čia yra kažkokios ribos. Tai va. Ir aš nesakau, kad tas įstatymas geras ar blogas, aš, kaip sakyt, matau ir logiką, kodėl jį priimė, ir aš matau logiką, kodėl žmonės sako, kad tai negeras įstatymas, nes dėl tos religijos laisvės principo. Ir didžiausia problema yra tai, kad yra pilna žmonių Ukrainai, kurie priklauso tai religinė organizacijai, kurie su tom politiniam visom veiklom neturi nieko bendro ir yra Ukrainos patriotai ir jie tiesiog dėl religinių įsitikinimų priklauso tai organizacijai. Ir tada yra ta didelė, sakau, irgi kolizija, kaip čia daryti. Bet aš noriu pasakyti, kad tai labai konkretus klausimai. Ir dabar vat, irgi vat, netoliese esančiai Estijai irgi pripažinamas pas patriarchatą karą teisinančią organizaciją. Ir yra problemos su Maskvos patriarchato tą vietinę struktūrą. Tai koks dabar jos statusas Estijoje ir taip toliau. Ir dabar jie ten derasi su vidaus reikalų ministerija. Tai vat, karas netaip toli vyksta ir, sakau, Jehovos liudytojai Lietuvoje gyvena, Maskvos patriarchatas Lietuvoje yra. Ir daug tų problemų yra. Tai vat, aš manau, kad čia tokie klausimai, kad jie yra prasmingi atsakyti. Bet Martinai, gali pamest man kepurė mano tenais ir aš nieko nematau, su ta saulė atsisuko man. Ačiū. O, biškį bus geriau. Tai... priimu kritiką iš to, kad galbūt vengiu atsakyti, kai yra rimtas ir konkretus labai klausimas, bet dabar pasakys, kodėl vengiu, nes laiko yra per mažai šitam dalykui pamastyti. Žmonės laiko atsakingų už tai, ką sakai, net jeigu tiesiog vat, kažką tokio pamastai eigoje, o klausimas yra rimtas, bet aš nesu tas, kuris daro sprendimą. Nu, aš realiam gyvenime nesu tas, kuris daro sprendimą dėl šitos situacijos. Jo, aš tik nebent balsuočiau už tą, bet... Tai jo, jeigu čia su eutanazija, tai yra nu, kažkas kita, man atrodo, kad čia gali būti susijęs su eutanazija, bet ne visai tas pats. Dėl to, kad čia yra, sakykime, ar išlaikyti žmogaus gyvybę, kurią potencialiai gali būti išgelbėta, ar suteikti galimybę žmogui numirti, padedant jam numirti iš principo, sudarant tokias sąlygas, kad jisai numirtų. Tai čia yra šiek tiek skirtingi dalykai. Bet ta, kur sakai, kad kritika apie relativizmą, tai aš tik norėjau pasakyti, kad aš netasakau, kad viskas yra gerai, kad tos mus taip, o kažkur kitaip yra. Ne, yra, sakykime, aš vis dėlto, mes visi suprantam, kad mąstymas yra toks, kad Dievas yra sukūręs pasaulį, Dievas yra toks ir taip yra, kažkas yra objektyviai gerai, kažkas yra objektyviai blogai ir mes sužinom dalykus taip pat iš savo prigimtinių protų ir apreiškimų ir taip toliau. Ne apie tai, bet aš sakau šitą dalyką, ką aš bandžiau sureaguoti, kad kaip pradedu mąstyti, kaip apskritai visuomenėse, kur ne visi žmonės yra religingi, kaip jie tada priima kitų religijų, nebūtinai kitų, bet kažkokių religijų atstovų norus, reikalavimus ir taip toliau, kai tai nėra suderinama su tuo, kas yra įtvirtinta valstybėje, arba įstatymu, arba kažkokiais papročiais, arba tradicija, ar dar kažkuo. Tai sakau, kad pas vienus yra vienai, pas kitus yra kitai. Dabar kaip reikėtų daryti iki galo, aš aišku, tai, kas dera su krikščioniškomis vertybėmis ir krikščioniška pasaulėžiūra yra geriau negu su sekuliare. Bet tada vat, kyla tas klausimas toks, kaip ką tada daryti labai konkrečių atvejų, pavyzdžiui, šitokiu, ne kaip reikėtų tada suderinti to žmogaus religinę laisvę su siekiu ir noru išgelbėti gyvybę, kas yra krikščioniškas dalykas, kad žmogus ir netgi valstybė, kaip suprantu, mes nu, turim tokį įtvirtintą konstituciškai dalyką, kad žmogus turi teisę į gyvybę. Teisingai, aš sakau, ne? Žmogus turi teisę į gyvybę, reiškia, mes turim stengtis ją užtikrinti. Tai vat būtent, tada ar ta žmogaus teisė prigimtinė, žmogaus teisė į gyvybę, jinai tada nugali tą jo, sakykime, religinę tokią laisvę, kad jisai nenori tos gyvybės. Jisai geriau rinksis kažką vat kitą, bet jisai nenori tos gyvybės padaryti. Tai, nu tai va, tai čia yra ta kolizija ir tada nu, būtų galima svarstyti, ne, kad aš tada būčiau linkęs link to, kad pamatinė žmogaus teisė į gyvybę,
jinai yra svarbesnė negu žmogaus vat, religinė tada laisvė šituo atveju. Kur yra tada pavojus šitoje vietoje, kad tada žmonės pradeda sakyti, gali pradėti sakyti. Ir taip jau pasigirsta tokių balsų, kad religija kaip tokia arba krikščionybė yra pavojinga žmogui ir žmonijai ir mūsų visuomeniai. Dėl to ir mums reikėtų neleisti kažko daryti religijim žmonėm, dėl to, kad jie yra pavojingi. Tiesiog jie yra pavojingi mums. Ir va, ir tada labai panašių argumentų galima tada pasiremti, bandant atsakyti tai. Tai va, tai dėl kur aš matau tą problemą, kodėl taip man yra sudėtinga atsakyti, nes tada tą, jeigu tą argumentą pasakai, tada reiškia, jis yra kažkoks ir priešingas ir tada kas gaunas taip, kad tie žmonės, kurie turi daugumą, tada jie nusprendžia ar kaip. Ir dėl to reikia ieškoti tokių būdų. Vaidotas Vaičaitis, man atrodo, Vilniaus universiteto teisės dėstytojas, jisai klausiau kažkada jo paskaitos apie viešos paskaitos, apie tai, kaip sugyventi šiuolaikinį visuomenį. Sako, kad mus kaip mokslinis darbas, citatom. Jū, tai stengiamės, dirbam ties to. Po to bus cituotas žurnalas Genys. Tai jisai... Keli raštuką paskaitysiu. Mes iš tikrųjų cituojam tik dėl to, kad jeigu kažkas nepatiks, kad ne prie mūsų kabinetas, prie tų, kurie sakė. Ne, mes turis cituojam. Tai jisai likti sakė, vat, kad kaip mums sugyventi šiuolaikinį Lietuvos visuomenį, ne? Kadangi religija, tai yra Biblija, mums nėra pamatinis tekstas. Jeigu būtų pamatinis tekstas, mums būtų šiek tiek paprašiau. Tada mes žiūrėtumėm jį ir bandytumėm pagal jį sugyventi. Bet kadangi jis nėra mums pamatinis tekstas, tada į ką mums reikia žiūrėti, kad mes galėtum sugyventi visuomenėje, turėdami... Nu, siekdami bendro gėrio. Ne? Tai reiškia, visi turės daryti kompromisus. Kažkas turės daryti kompromisus, tiksliau, visi turės daryti kažkokius kompromisus. Tai sako, žiūrim į konstituciją. Į konstituciją kaip mūsų pamatinį tekstą ir tada juo vadovaujamės. Tai čia būtų vienas iš tokio atsakymo. Bet kaip po to, kaip yra medicinų srityje, kur dar reikia priesaiką duoti, ar ne, ten dar visokie kaip papildomi dalykai, kurio aš tiesiog nežinau. Bet prašom, tu reaguok dabar iš sintetinę širdį. Aš nežinau irgi, bet aš ko gero. Tu reagavai jau gal? Aš ko gero bandyčiau tą širdį dėti, supyktų ant manęs tas žmogus, nu bet ką. Bet gal po to padėkotų? Gal po to, kad tik, žinai, kokią, įsimylėtų, surastų ten... Kitą robotą, jo. Kažkaip, rizika, čia rizikuoja abiem atvejais, ar ne, bet rizikuoja, kad netgi galbūt tu ten būsi gal ir teisiamas už to žmogaus religinių įsitikinimų, tarkim, tenais nepaisinimo, bet... Bet pagalvoju, bet žinai, bet visai geriau tu sutiki šansą tam žmogui gyventi ir tada kažką atrasti, kažką gal pakeisti jo požiūrį galbūt į gyvenimą ar kažką. Tuo labiau matai, kad net mes turim... Nes jeigu numirs, tai ką tu tada, bet tada bus visą gyvenimą tikrai bus tau ant sąžinės man kaip krikščionį, kad aš vat padėjau tam žmogui numirt. Nors jisai galėjo savo gyventi puikiausiai, ar ne, ir tai jo. Bet matai, jeigu tu rinkėsi, kame čia aš matau problemą asmeniškai, jeigu tu rinkėsi, čia man atrodo Laurinas apie tai va, tu pašnikėjo, jeigu tu rinkėsi daryti sprendimą, kad va, man aš iškeliu teisę į gyvybę šiuo atveju aukščiau negu jo teisę religinę laisvę ir aš darau medicininę intervenciją, tai paskui irgi gali būti atitinkamai situacijos, kai mūsų religija prieštarauja visuomeninėms normoms ar sampratoms. Visuomeninėms normoms ar sampratoms, tada sako, va, šita laisvė yra aukščiau negu religijos laisvė. Ir toks elementarus pavyzdys yra, tarkim, tos vadinamos lyties korekcija, ar ne? Tai dabar sako, ar ne, kad, kaip sakyt, populiarioji, tokia viena iš populiariųjų nuomonių vakaruose, ar ne, kad jeigu žmogus jaučiasi, tarkim, jisai yra berniukas, o jisai jaučiasi mergaitė, tai galima daryti lyties korekciją, duodu hormonus, ten išpjauti lyties organus ir taip toliau, kad pataisyti lytį tą, kurią jaučiasi. Ir tą daro jau nepilnamečiam kai kuriuose valstybėse, ar ne. Ir tada tu, kaip krikščioninis tėvas, gali sakyti, nu va, čia prieštarauja mano religijai ir taip toliau. O jie sakys, kad tu, va, tamsuolis, tu tiesiog nesupranti. Ne tik tamsuolis, gali būti ir teisiamas, yra teisiami kitų žmonės. Tai va, teisiami, kad tu taip. Nesupranti medicinos, nesupranti, kas yra gera. Ką jo sveikata reikalauja, kokių intervencijų. Ar ne jos sveikata reikalavo iš tos lyties korekcijos, iš tos intervencijos medicininės. Ir tada gaunasi, kad tavo religinė laisvė yra žemiau negu jo teisė į sveikatą šiuo atveju. Nes jie tiki, kad jie daro sveikesnių žmogų, ar ne? Tai čia... Tai irgi, dėl to aš to taip ir neskubu sakyti, kad, sakau, tada mes turim ar ne visi susitelti, kur yra mūsų va, toj bendroj, taip, aikšteliai mūsų visuomeniai, kur yra tos ribos, ką mes viens kitam
Leidžiam, ko neleidžiam. Nu ir vienas iš tų dalykų yra, į ką siūlo žvelgti, į prigimti gerai, ten religinius tekstus. Tai mes suprantam, kad sekuliarioji visuomenėgi nežvelgsi tu į Bibliją, neaiškinsi iš Biblijos, va čia, kad taip. Tu gali tik apeliuoti, kad tos pačios biblinės tiesos jos kažkuria prasme tada turi atsispindėti ir tiesiog mūsų mąstyme apie žmogų, kadangi jeigu tai yra apreikštasis tekstas apie Dievą, o Dievas yra viso ko kūrėjas, tai reiškia, jis tik tais atspindi tą dieviškąją realybę ir jeigu mes protu galime prieiti prie tikrų dalykų ir galime prie kažko prieiti, tai reiškia, mes kažkokius tokius panašius dalykus, kuriuos mes randame šventajame rašte, jeigu mes prisikastume, nu, sakykime, iki tos žmogaus prigimties, jį apsvarstydami, ir mes apie tai kalbėtum, duotum argumentus vat, iš tos ryties, vis tiek jie tada neprieštarautų Biblijai arba netgi būtų panašus į tai, bet nesiremėm religinių tekstų, o remėmės tada tiesiog apmąstymą apie žmogų, kas yra žmogus, prigimtimi, toks yra žodis. Ne? Okay. Bet vėlgi, tada vėl kilo tas klausimas kitiem, ne klausimas, bet prieštaravimas, kad tokios kaip prigimties nėra, viskas čia kinta ir viskas susiveda galiausiai į pasaulyje žiūrą. Arba tas moralės visok yra klausimas, ar ne, vat kaip Kantas sakė, bet čia aš pats Kanto nesuskaitęs, aš tiesiog cituoju Alvydą Jokubaitį. Žodžiu, kad moralė yra, vat, panot jo, tas dalykas, kuris žmogų išskiria iš kitų gyvų būtybių, ar ne, tai vat, tai tu elgiesi pagal moralę, ar ne. Man atrodo, moraliau yra išgelbėti žmogų gyvybę, negu leisti pagaliau įsitikinimus, ar ne, numirti. Nu, tas pats, aš irgi, nu, tarkim... Bet vat, kaip tu įtikinsi žmogų, kad tai yra moraliau? Čia tas ir yra klausimas, kad tai yra moraliau. Tu turi tą pajautą, aš sakau, jinai yra teisinga. Taip. Bet kodėl jinai yra teisinga tada? Kodėl jinai yra teisingesnė už kažkokią kitą? Va kur yra tas sunkumas pats? Nu, čia geras klausimas. Bet lygiai taip pat, jeigu žmogus nori čia kur nors miške pasikarti ir tu pamatai ir sutrukdai jam, ar ne? Taip. Aš noriu numirti. Mano įstikinimas yra liturginį veiksmą. Liturginis veiksmas, ar ne? O aš sakau, ne, tavo yra šūdas tas liturginis veiksmas. Yra mano, tarkim, arba bendrai, vat, kadangi aš esu žmogus, kuris bandau moralės laikytis, aš nenoriu leisti to šitaip baigti gyvenimą, ar ne? Nu tai tada aš tu nežinau, ar tu gali su tom žmogum tada kažkaip iš karto atpulti diskutuoti, bet nu... Ką reiškia, tu diskutuoji apie... Koks argumentas yra, kad neleisti, pavyzdžiui, tai, ne, tarkim, va šitam radikaliam pavyzdį, pavyzdžiui, jeigu kalbėtumėm apie visuomenę, ar ne ten kriminal... Nes vienas dalykas yra, kai žmogus ten, tarkim, čia reikia irgi vengti labai ten tokių žodžių, nes paskui algoritmas video nerodys, tai va, tai reikia vengti kritinių žodžių. Ir beje, kalbant apie algoritmą, raginu visus rezervuoti kanalą, rašyti komentarus, spausti patiktukus ir tada daugiau žmonių pamatys vaizdo įrašą, tai va. O mes dabar stengiamės nevartoti tokių labai žodžių. Gerai. Kaip religija. Jeigu žmogus nuėjo į mišką arba užlipo ant tilto ir nori atlikti negerus veiksmus, tai aš manau, kad irgi čia vienas dalykas yra tiesiog prieiti ir kalbinėti žmogų, kad pažiūrėk viskas yra always look at the bright side of life. bet kitas dalykas, turiu omeny, kad uždrausti įstatymą ir kriminalizuoti ir kad policija atvažiuotų ir ten taip toliau. Ir aš vat, norėjau paklausyti, vat, koks argumentas, vat, tarkim, ar ne, jeigu tarkim kalbėtų, atsakau, tarkim. Aš manau, kad taip pat, jeigu žmogus jisai, tarkim, šiaip, kuris, nu, prieina iki tokių situacijų, nu, ar jis tikrai yra visiškai laisvas tą padaryti ir tą pasirinkti. Nes daug dažnai būna irgi va tokiais atvejais, tokių sunkių ar ne momentų, tiesiog, kad yra arba kokia nors psichologinė liga, kuri jau tą žmogų valdo, arba kokias nors... Tarkim... Bet dabar ne apie psichologinės ligas, yra filosofijos, stoicizmas, kuris sakytų, kad jeigu tavo gyvenimo kokybė yra per žema, kad geriau pasitraukti iš to... Va, aš vėl algoritmų į ten pasakysiu žodžiu, negaliu. Paskui šitą yra, tarkim, ta pati japonų kultūra su sepuku, kur jeigu tu negali apginti savo garbės, geriau pasitraukti ar ne. Tai, čia nėra... Sepuku, suši, sambuka. Eutanazijas tas klausimas. Čia nėra... Yra, aš manau, kad yra atvejai, kur gali žmogus tai pasirinkti racionaliai. Tai, čia visai kitas klausimas. Jo. Kai žmogus serga, kai žmogus turi problemų, bet yra tam tikros filosofijos, kurios sako, jeigu tavo gyvenimo kokybė yra žemiau arba yra tam tikros aplinkybės, tai tada reikia išeiti. Bet tu, vėlgi, čia dalykas, kad, nu, žmogus jis nėra visažinis. Ar tu tikrai žinai, tarkim, kokia bus tavo gyvenimo kokybė po metų, kitą dieną? Tu niekada nežinai, kas gali atsitikti.
Ir tu tiesiog šitaip darydamas, nu, tu tiesiog, nu, tu padarai labai kvailą dalyką, nes tu tiesiog užkirti kelią ateičiai, kuri gali būti žymiai ir geresnė, gali būti blogesnė, gali būti apati, bet gali žymiai ir geresnė būti. Bet netgi čia yra dar du dalykai tai, šitoje vietoje. Ir tai nėra, nu, teisinga pozicija, nes tiesiog, nes tu save pastatai į visažinio vietą, kurio toks tu nesi ir nebūsi niekada. Bet jeigu tu ten, tarkim, netekai dviejų kojų, dviejų rankų ir sirgi vėžių, tai tu žinai, kad geriau nebus. Arba jeigu ten, tarkim, sakau, čia ne visai religija, kultūra, ne, bet tai tradicinėje japonų kultūroje, kur buvo, kad jeigu tavo, tu negali apginti savo garbės, tada reikia atlikti sepuku, ar ne, tai, tai irgi, kaip sakyt, nu, tu žinai, kad tu negali apginti savo garbės, jau viskas. Tarsime, kad yra tam tikra sistema vertybių, kurioje tu turi šitą pasirinkti, ar ne. Tai ta prasme, irgi man atrodo, kad tas argumentas, taip yra situacijų, čia tai, ką aš sakyčiau žmogui, pamatys į tokių situacijų, sakyčiau, vat nežinai, kaip ten bus toliau, ten nežinau, jeigu ten žmogus, tarkim, neįgalus, pasakočiau apie tą pastorių Vučičių. Dar dalykas, jo, sorry, kur... dar yra dalykas tai, kad tu, tarkim, ar ne, kaip čia dabar gražiau, kad algoritmai nepiktų, tu pasirinkdamas tai, tu sukelsi... Tu gal savo ir pasilengvinsi klausimas irgi, ar ne, ar tu, bet tu sukelsi skausmo kitiems. Ir tas skausmas visą gyvenimą tuos kitus lydės. Tai va čia irgi vienas iš dalykų, kad, ne, tarkim, tai toks, ar tu tikrai nori, ar ne, šitai padaryti, nes kiti jaus kaltę, kiti jaus ten skausmą, kitiems bus ten traumo, ten dar kažkas ir panašiai, ir panašiai. Nu, irgi toks apeliavimas šiek tiek, vat, į tą tokią, nu, bandymą, ar ne, ir kitus žmonės, kiek įmanoma, kažkaip suprasta, atjausti ir... O dabar aš dar užbakelsiu laipsnį. Ir man tai klausimai, iš tikrųjų, apie kurios aš daug galvoju, ypač tų politinių įvykių kaimyninėse šalyse kontekste, bet vat, būtent vat, tu minėjai iš tokių radikalių ir religinių judėjimų vahabitus arba salafitus, bet irgi vat, prisiminant 20 amžių buvo, tarkim, Jonestown'o tragedija, buvo Heaven's Gate. Yra podcastas apologetika.lt apie Jonestown'ą, beje. Tai va, Heaven's Gate tragedija ir ten būtent Jonestown'e gal paprašiau taip nupasakot, neminint žodžių raktinių, tai va, tai ten žmonės jau iš anksto planavo galimybę išėjimo ir buvo ten toksai gėrimas, kuleid, kur jie ten repetuodami gerdavo, įsivaizduodami, kad gali tekti vieną dieną išeiti ir paskui, kai atėjo liepto galas, tai vat religinė bendruomenė būtent vat pasakė, kad reikia ten atsigerti ir jie visi iškeliavo, tai va, ten 900 su viršum žmonių. Tai va, ir čia labai toks rimtas klausimas irgi, vat, religinė bendruomenė, kuri kelia grėsmę žmonių gyvybei ir sveikatai. Taip. Ir čia vienas klausimas, ar čia dar religijos laisvė, ar tokia religinė bendruomenė iš vis gali egzistuoti. Ir vis dėlto tų radikalių, tokių kaip Stauno atveju, tai aš vis dėlto būčiau linkęs sakyti, gal ir ne, bet klausimas tada, kaip tą viską suvaldyti, nes paprastai žmonės su religiniais įsitikinimais, taip yra, bet mes kalbėjome apie tą visą slėpinį tikėjimo. Su religiniais įsitikinimais paprastai nėra taip, kad tau išleidžia statymą, nuo šiandien negalima būti krikščionių ir visi, nu okei. Mes nebūsim krikščionis, taip nėra, taip neveikia su religinis įsitikinimis, didelė problema, bet vis dėlto jo, bet vat, jo, tai aš vis dėlto gal būčiau ten radikaliausiu tokiu atveju linkęs manyti, kad vis dėlto yra, bet vat, tai vat čia vat, aš norėjau vat tą užaštrinti, kad supranti, gali būti situacija, kur tą pasitraukimą įsako religinis mokymas. Taip. Ir tada nėra taip, kad, nu, okei, aš sukelsiu skausmą savo artimiesiam, bet man taip sako religinis mokymas. Tai suprantu, jo. Šūdinas tas religinis mokymas, bet... Ne, matai, jeigu, tarkim, tu pamatai situaciją, kada esi prie to žmogaus, kuris bando ar neišėjai, tai tada, aišku, nu, tu tiesiog bandai gelbėt. Tai tiesiog, nu, tu net nemas... Nu, tikriausiai ir tos diskusijos nebūtų tenais jokios. Nes tai tavo pareiga tiesiog yra, ar ne? Ir man nesvarbu, koks tavo įsitikinimas, aš tą akimirką bandau tave gelbėti, jeigu aš galiu, žinai, ir aš... Bet tu tai darai iš savo gilaus įsitikinimo, kurį turi, ir man atrodo, čia toks ir būtų argumentas, Simon, nes man atrodo, kad yra atsakymas, šitoj situacijoje yra atsakymas yra toks. Aš kitaip negaliu pasielgti, nes, nu, tarpsme, sorry, aš šitų atveju galbūt, nu, aš turiu laisvę, bet aš, man sąžinė liepia taip daryti, ar ne? Ir tu paskui jau mane kaltinkiau, paskui mes diskutuokim.
akim, kur čia kino aukščiau buvo, bet nu, man tai patrodo, žinai, jo. Tai vienas dalykas yra sąžinė, nes yra sąžinės laisvė, irgi toks dalykas dar kaip nu, veikia, irgi yra podcastas apie tai, apologetika dažkas lata, bet sąžinės laisvė. Ir kitas dalykas yra tai, kad net jeigu žmogus, pavyzdžiui, jisai nori padaryti tai, ir tu tai pamatai, tai ten diskusijos tikriausiai jokios nebus greitai. Ir kad nesirišant vien prie šito pavyzdžio, bet mintis yra kokia, kad net jeigu tau atrodo, kad taip yra teisinga, ar tu turite kažkokį įsitikinimą susijusiu su savo religija, laisvė ar dar kažkas tokio, tai tiesiog tu klysti, ta prasme, tu fundamentaliai klysti šitoj vietoj, nes Dievas yra, Dievas tave myli ir Dievas yra tau dovanojęs gyvybę dėl to, nesvarbu tenais, kokie ten tavo yra dabar mąstymai, ten mes filosofinės diskusijos neįgyvendinsim, aš tiesiog tada pasirenku laikytis tai, kad ta pozicija, kurią aš turiu, yra teisinga ir tada turėsiu priimti kažkokias pasiekmes, tada nu, tenka drąsiai elgtis šitoj vietoj. Aš nežinau, ar aš išdrįšiau, nu kažkaip vienai par kitaip iš vis neįsiu, tokiai pašelgčiausi, ne? Bet mintis yra tokia, kad atsakymas, kaip argumentuoti taip, kad Dievas yra toks, jis tave myli, jis tave yra suteikęs gyvybę, dėl to aš turiu pareigą padėti tau tą gyvybę išsaugoti, nes tu nežinai, aš nežinau, kas tavo galvoj dabar vyksta. Mes neįsidiskutuosim visų šitų dabar dalykų šitoje vietoje ir mano pareiga tiesiog tokia, kokią aš turiu pasaulėžiūrę, yra tau padėti tą gyvybę išsaugoti. Ir viskas, ir aš taip elgiuosi tada. Ir toks ir yra argumentas. Matyčiau vieną tokią problemą, galbūt grėsime, kad jeigu mes nu, įtvirtintume tą tokią absoliučią visų religijų laisvę, ar ne, tai tada kiltų problema, kad tada tokį vestų galbūt taip ir suvokimo, kad visos religijos ar ten religiniai judėjimai yra. Taip pat geros yra logiškai visos teisingos ir visos moraliai irgi vienodai teisingos. Nu ne, nu, tai taip nėra. Ir čia jau yra jau, nu, ir čia didžiulis klausimas ir gerai, kad aš nesu politikas. Vat, visiek mes turim tą hierarchiją kažkokią tai turėti išlaikyti. Gerai yra Lietuvoje tos, kiek ten 7, daugiau ten tos tradicinės religijos, 9. Kurios 9, ne, tai va, visiek, nu, visiek mes turim kaip žmonės tam kažkam visiek duoti, nu, pirmenybę ir kažką labiau puoselėt ir kažką labiau atmest. Nu, taip jau yra toks gyvenimas tiesiog. Ir čia jau diskusija, kur čia, ką mes čia renkamės. Ir ne tik religijos, bet ir kultūros. Aš kuriuos jie susijusios su religija. Kultūros nėra vienodos. Tai yra geresnės kultūros, moralesnės, ne, ir yra blogesnės kultūros. Mes sakom, kanibalų kultūra yra prastesnė kultūra, negu kur žmonių nevalgo. Mes taip sakom, tiesiog taip yra, arba ten rasistinė kultūra yra blogesnė negu nerasistinė kultūra ir taip toliau. Tai... Jo, bet su religijom čia yra tokia problema. Čia aš taip, aš žinoma, kad pritariu ten, kad negalima statyti visų religijų vieną ir taip toliau, bet čia man atrodo, kad biškai iš kito požiūrio taško žiūrima, nes jeigu mes sakysim, kad nu, ne, dabar va, dabar, jeigu aš pradėsiu sakyti, kad ortodoksų tikėjimas yra nors aš asmeniškai galvoju, man tai yra number one, bet jeigu aš dabar sakysiu, kad ir jum turi būti number one, tada katalikai man sakys, kad katalikų tikėjimas turi būti number one, o tu sakysi, kad jūsų tikėjimas turi būti number one, tada mes galim vėl nugrimsti tuos religinius karus, kurie ir buvo Europoje, ja, ir iš kurių ir atsirado religijos laisvės principas. Bet tu matai, kad tu, tada, tu dabar nuėjai nuo to konkretaus pavyzdžio, prie kurio mes bandėm ryštis ir jį dabar spręsti, ir iš čia atsakinėjom iki visuomenės valdymo. Apie kurį mes, nu, nes čia truputį... yra susiję. Ja, be abejo, kad jie yra susiję, bet tada jau ženkliai gaunasi tada sudėtingiau va čia, kai jau pradedi kalbėti apie tai, kaip reikia sugyventi visuomenėje, kurioje yra pluralistinė skirtingų įsitikinimų, tai va čia jau yra ne taip ir paprasta. Dėl to. Tai nes mano giliu įsitikinimu, kad būtų moralus sprendimas tam tikro klausimo, tai tas sprendimas, kurį aš priimu, turi būti, jis gali būti universalia taisyklė. Tai va, čia mano yra mąstymo, kaip sakyt, va, ta paradigma, dėl ko aš taip ir mąstau, ar ne? Kantiško mąstymo. Tai va, tai kad jeigu aš sakau, va čia, tenais tuo atveju, kad ten galima persodinti organą, nors prieštarauja to žmogaus religiniam įsitikinimam, mano nuomonė, kad aš galėčiau tą padaryti, tai turi galėti tapti universalia taisyklė. Tai aš va, ir universaliai taikau to pavyzdį ir žiūriu, ar visais atvejais jisai veikia. Tai va, ir taip. Nu, tai va, ir mano nuomonė, kad jeigu yra, kalbam apie lygios laisvę, tai irgi tada, jeigu aš kalbu apie tai, kad, tarkim, mes Lietuvoje, tarkim, padarom, kadangi čia dauguma katalikų, tarkim, konstitucijoje ten iškeliam katalikų tikėjimą aukščiau kitų tikėjimų, tada klausimas, ar tai gali tapti... Ko norėtų Simonas Bendžius? Ar tai gali tapti universalia taisyklė? Ir mano nuomonė negali. Ne, aš irgi būčiau prieš valstybinę religiją. Turės esmė, kad va, tai būtent tie principai kažkokie, ar ne, tokie va, universalūs, kurie būdingi galbūt tom tradiciniam religijom, arba tiesiog tai mūsų tradiciniai kultūrai, kad jie būtų tiesiog puoselėmis saugomi ir va, ant jų būtų tas pamatas, kalbant apie tą, nu, va, tas...
visuotinę tą visuomenės valdymą ir panašiai. Čia aš nesugrinai, kad būtų katalikybė valstybinė religija. Tai bet aš apie tą ir sakiau, kad mes tikriausiai tai ir daugiau dėmesio kreipiam, nes mes esam iš to atėję, iš judėjo krikščioniškos, mes esam judėjo krikščioniškos pasaulėžiūros produktas. Ir yra natūralu, kad mes į tai kreipiam. Ir dar mes sakytum ne tik, kad natūralu, tai yra, mes sakytum, kad tai yra gerai ir kad tai yra teisinga, ir kad tai turėtų būti. Ir netgi kai kurios tendencijos pasaulio taip ir parodo, kad, nu, pavyzdžiui, ne, kodėl iš musulmoniškų kraštų žmonės, kai jeigu bėga, tai bėga tada į krikščioniškas valstybės. Tada klausimas, ne? Nu, kiek ten tos krikščionybės yra lyg kitas dalykas, bet vis tiek civilizaciškai tai yra būtent taip. Nu, aišku, ne visi, bet nemaža dalimi taip yra. Tai būtent apie tą ir sakiau, kad vat, nu, atrodo, kad yra natūralu, kad tu atsigrėži į tai, kas yra tavo šaknis ir ką tu vertini kaip gerą ir kas turi civilizacinį tokį pamatą ir kas rodo, kad iš tikrųjų tai yra laiko patikrinta ir kad tai yra gerai. Ir mes sakome ne tik, kad tai yra gerai, bet kad tai iš tikrųjų tada dera su Dievo apreiškimu ir kad tai yra tiesa ir kad taip reikėtų. Bet matai, iš Dievo apreiškimo tiesiai negausi valstybės sandaros ir kaip reikia elgti su... Tai ar kurios religijos sakytų, kad gausi? Gausi, jo, nu, tai, bet ne krikščionybė taip sakytų. Tai yra kažkokie principai, tam tikri, nu, pažiūrėjai, krikščionybė, ką sako apie tą žmogų, kuris netiki, arba kuris netgi yra tavo priešas, nu, mylėk, laikyk aukštesnį už save, bet ar tai reiškia, kad leis daryti bet ką tada ir elgtis, bet kaip, nu, irgi ne, ir dėl to ir yra sudėtinga viskas. Tai. Nu ką, gal jau pakankamai laiko. Mes jau tada baigiam. Ar ką nors linksmesnio, gal kokia dainelė. Batus pritraukit operatoriai. Bet jau batai buvo pritraukti. O tai ką, mes ten sakinėsime klausimus? Ne, viskas jau baigėsi. Mūsų podcastas. Ar jau baigėsi? Taip. Kiek mes filmuojam jau laiko, Martinai? Pusantros valandos. Tai gal bent jau blitz. Tai gerai. 10 minučių blitz klausimo atsakymų ir baigėsi. Deividas klausia, ko yra daugiau skirtingų evangelinių denominacijų ar skirtingų moterų vienuolyno? Aš manau, kad moterį vienuolynų daugiau. Geras klausimas. Nežinau. Taip, toliau Paryžiaus olimpiados atidarymo pasi... O, Jėzus. Augustė čia klausė. Paryžiaus olimpiadą aš galiu irgi blitz atsakyti. Blitz. Ten, jeigu skaityti tų visų drag queenų, ten karalienių, nežinau, kaip čia lietuviškai vadina, persiringėlių komentarus, režisierius komentarus, netgi TV programą prancūzišką man siuntė... Ir mačiau ir Facebook'e dalinosi ir žmonės. Tai buvo akivaizdu, ką ten visi daro, bet kai praėjo ir, va, ir mūsų patriarchas irgi visai, kad taip daryti nepadoru, tada pradės įgyti, tai mes visai kitą rodėm, kitas idiotai esat. Bet aš taip, pažiūrėjau, aš neužfiksavau pusinės vakarienės šitam dalyke. Pažiūrėjau, žiūrėjau tą atidarymą, man buvo irgi taip, nu, tas gašlumas toks tikrai ne, prie ko čia olimpiada ir tenais ten dar, kad ten mergaitė, kas ten šoko tarp tų... Tu prasme, nu, okei, jūs ten būkit, bet, nu, tikrai ne olimpiados atidarymo metu, man kažkaip skau, man neįstatiškai. Ne, man ten kaip nusivylimas buvo, bet nemačiau aš ten tos... Pasinės vakarienės visiškai, tik paskui, kai ten pradėjo ten dėti tuos, ką tikrai, nu nežinau, bet ten čia netgi, gal... Sakau, televizijos programą netgi buvo anonsuota, kad ten bus paskutinės vakarienės, bet ten buvo, aišku, daug tų, specialiai jie padarė daugia prasmį, tai, daug kad sluoksnių. Galėtum prikipti, galėtų, žinai, tai man atrodo, kad iš tiek, kiek aš domėjausi, pakankamai nedaug, bet iš to, kaip viskas atrodo, yra panašu, kad žmogus turėtų būti visiškai kvailas, kad galvotų, kad nieks nieko tokio panašaus neižvelgs ir tikėtina, kad tie režisieriai ir to labiau, ką, nu, vat, kiek aš girdėjau iš tų interviu žmonių, kad jie patys ten apie tai kalba, kaip apie tą paskutinę tie aktoriai, kaip vakarienę, kad jie tikrai suprato, kad taip žmonės pamanys ir kad jie nori, kad tai pamanytų, bet tuo pačiu, kad tai gali būti ir dievų kažkokie graikų, nu, ta prasme, kad tai gali būti ir tas suvelta, bet kad tikrai buvo noras pašokiruoti ir tai padaryti. Tai atrodo, kad tikrai taip yra ir tas Jonathanas Pežau apie tai kalba tarsi va tie, kurie ypatingai krikščionys, kaip jisai vardino, kad krikščionys, kurie sako, kad čia nieko tikrai bendro neturi ir va žiūrėkit, čia pasidomėkit daugiau ten graikų mitais ir dar kažko, jis sako, nu va taip, kokie mes esame edukuoti, čia tiktais va tokie nepraustaburniai, nu tai reiškia tiktais, kad leidžia, nu ne tai, kad leidžia, bet tarsi mes visą laiką esam auklėjami, va, kaip krikščionys, nieks nieko iš tikrųjų mums nenori padaryti, mes tik vis prisigalvom visokių baubų, visi čia yra už krikščionybę ir taip toliau, kai krikščionybė yra procentiškai labiausiai persiekiama religija pasaulyje, nieks apie tai nekalba. Nes mums taip Lietuvoje tiek nepatiriam, nu mes nepatiriam ten smurto kažkokio ten gatvė ir dar kažkodėl savo religijos didžiąją dalimi, bet
Taip tiesiog yra ir mes va taip sakydami, kad ai visą laiką, nu kaip sakyt, mes stengiamės visą laiką išvelgti kažką gero kito intencijoje, įsiklausyti ir taip toliau, bet kai yra akivaizdu, kad jo tendencijos yra tokios, kad daug, nu tikrai bando tik va mus spausti ir tada tikrinti tas mūsų ribas ir mes visą laiką sakom, ai ne, iš tikrųjų, taip, nors yra akivaizdžiai ir tas norėta, bet tada, ai ne, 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 viskas gerai, mes tiesiog patikėsim jumis, kai jūs sakot, kad jūs tikrai to nenorėjot padaryti, nesvarbu, kad interviu sakote visiškai kažkaip kitaip. Tai, ne, interviu matysi... sakėte ant ta viena iš ten tų dragių. Tebūnė, bet, nu, žinai, ten, žinai tai, tai, bet... kaip tu manai, pavyzdžiui, taip, nu gerai, tu neižvelgiai, bet kaip tu manai, jeigu daug žmonių tai išvelgia ir, sakyt, tai ar, tai reiškia, ar tie visi žmonės yra tiesiog kvailiai durni, ane, nieko, nu, neturintis bendro su realybė, ar tie režisieriai, tipo, tikrai yra visiškai klūlės, ta prasme, neturi žalio supratimo, kad tai galėtų būti, nu, kažkas tokio, ir ar kažkas galėtų padaryti kažką panašaus, bent panašiai, kažkokio nors ten Mohamedo kelionė, tenais ant Burako į dangų ar dar kažką. Nu, negalėtų, žinai, nieks nedarytų taip ir, ir netgi Bilas Kreigas, va šito aš jau nežinau, ne, bet Bilas Kreigas taip sakė, kad lyg tai ta paskutinės vakarienės scena, prancūziškai vadinama yra Le Sen. Aš tikrai nežinau, ar taip yra, taip, prancūziškai moko, supe. O yra Seno supė, taip, kad specialiai norėjau padaryti Le Sen, tipo ant Le Sen. Aš prie islamo nesiderinčiau, nes kodėl jie nepadarytų su Mohamedu. Ne iš pagarbos islamui, ne iš meilės Mohamedui, bet dėl baimės, kad būtent, tai, gausi galvą. Tai va būtent, tai dėl to, kad krikščionis, o krikščionis tada žino, kad visą laiką, vat kaip mes, aš tik, jo, jūs nenorėjot, bet aš tikrai, aš nenoriu, kad manęs kaip kataliko bijotų, dėl to, kad aš susprogdinsiu kokią nors tam pastatą, ar tam perkiausi gerklę, dėl to, kad ne, bet čia yra du skirtingi dalykai, tu sakai, vienas dalykas yra sakyti, kad jo, mes matom, ką jūs darot, ir tai nėra ne, visiškai tai, gerai. Tu kritikuok, tu viskas svarkuoji, bet aš man tik nepatinka tie pasakymai, kad vat, jeigu būtų čia islamas, tai vat, čia nieks nedrįsiu, nes vat, musulmonai, tu suprasi, jie čia daro gerai. Vat, taip, o aš sakau, musulmonai daro blogai, aš ką sakau, musulmonai daro blogai, bet aš mano pointas yra toks iliustratyvus. Jo, bet kodėl nedaro, dėl to, kad jie yra prigazdinti ir mes nenorim prigazdinti žmonių, taip, būt, bet mes esam ne tik, kad ne tiek mes nenorim prigazdinti žmonių, bet mes esam pasirengę net tada, kada iš mūsų tyčiojasi, sakyt, viskas ok, mes nieko blogo tame nematom. Net pasakyti, kad blogą kažką matome, yra blogo tono ženklas. Tipo, neprausta burniškumo, dar kažko, bet aš ne, apie tai galbūt įdės. Daug kas labai pasisakė, labai tai viskas daug, gerai, tai aš tai sakau, kad yra normalu sakyti, kad, yra, kad tai yra blogai, bet ar tai reikėtų, pavyzdžiui, drausti kažkur? Nu, aš skaičiu, nereikia drausti. Nu, prasme, ne, žmonės atrodo, gali kritikuoti tyčia ir taip toliau, bet apsimesti, kad čia nieko nėra. Pasiekė, tai, nes labai daug tenais, daug labai ten to sulaukė tos reakcijos. Tai nežinau, ar čia labiau gerai, kad vat, jiem toks gal signalas, kad nu, okay, kitą kartą gal mes čia biškį taip nenaudosim tų simbolių. Ar kaip tik jiems toks, nu, kaip tik toks pliusas, nes daug labai kalba apie tą olimpiadą, įsirašys istoriją kaip tokia viena kontroversiškiausių, režisieriai tai irgi vat, savo tokius pliusus užsidės, tai aš nežinau, skau, aš pats kažkaip, manęs patys neįžėdė, nei ten kažką ten užkabino, man šiaip buvo ta scena tokia nelabai, visiškai neestetiška ir ne... Dėl to tik tais, kad tu esi to... netolerantiškas žmogus, dėl to tavęs. Aš tai norėjau du dalykus atskaiti, kadangi čia sakėm blitz, tai noriu, tai buvo, jo. Kad vienas dalykas, kad iš tikrųjų tie, kas, vat, kad tu minėjai, studijuokit graikų mitus, aš tikrai tie, kas studijuoja graikų mitus, religijos istoriją, tai dėliau, jie kaip tik žino, kad bakchanalijos, graikų simpozimai, tai archetypiškai ir kitaip yra žiauriai susiję su paskutinė vakarienė. Tai yra dalykai, kurie, kaip sakyt, persipina absoliučiai. Ir čia jau vien iš to, kas iš tikro išmano graikų mitus ir krikščionybę, jau vien iš to negali sakyti, kad va čia yra bakchanalijų paveikslas, o čia yra šitas paskutinės vakarienės. Tai du skirtingi dalykai. Ne, netgi du tie paveikslai yra archetypiškai ir kitaip jie yra visiškai susiję ir negali jų atskirti. Čia vienas dalykas. Antras dalykas, tai aš norėjau atkreipti dėmesį būtent tai, kad mama tas labiausiai erzina, va ta manipuliacija. Ir aš pats esu pasiskiepęs, bet taip. Aš pirmą kartą atkreipiau dėmesį, vat, kai buvo ta visa skiepų kompanija, kad educated, vaccinated. Ir buvo, va jeigu jie nesiskiepė, jie idiotai neapsišvietė. Ir dabar, jeigu tu esi neskiepęs, tu esi ir prorusiškas, pavyzdžiui, tuo pačiu. Nu, taip gaunasi, kažkaip irgi suvedama. Ir gal taip pat yra tokių kažkokių koreliacijų, bet tikrai toli gražu. Nu, tai ne ir aš čia norėjau atkreipdėmis irgi, kad kaip tarsi iš diskurso yra išmetami žmonės, vat, jeigu tu sakai, kad ten paskutinė vakarienė, tai tu idiotas. Jo, viskas, tu paskaitik, žinai, tu ekspertų, žinai, ir tu net negali įsižeisti dėl nieko. Tai, žiūrėk, mano mintis kokia dar buvo, Simonai, kad... Ne tik tais, kad, nu, manęs įžeidė, neįžeidė, čia ne tam esmė, ir man net nereikia, kad nustotų būtinai žmonės daryti, ta prasme, tegu įžeidinė, viskas gerai, bet aš galiu būti sveiko proto ir pasakyti, aš matau, kad tu įžeidėjai,
prasme. Tai, aš matau, kad tu žaidi ir kad tu tai norėjai padaryti. Ir tada, jeigu man sako, ne, aš nenorėjau, tikrai aš čia nesitengiu. Ir tada daug kartų tai kartuosi ir aš sakysiu, pala, jau viskas, aš suprantu, viskas gerai, tu žaidi, tu gali tai daryti. Ir ne tai, kad aš noriu tau uždrausti tai daryti, aš vis tiek, mes esame jau apie tai kalbėję, kad turi būti tokia laisvė. Tai kritikai, žaidimui viskas yra gerai, bet tada aš jau norėčiau, kodėl kalbėti apie tai, ne dėl to, kad kažkas įžeidė, neįžeidė, bet dėl to, kad aš net nebegaliu pasisakyti ir aš esu durninamas dėl to, kad aš pasakiau, kad aš matau, ką jūs čia bandėt padaryti, ir sakai, ne, tikrai ne taip yra. Tai čia vienas dalykas, kad tipo bando iš manęs atimti mano ten mąstymą, sveiką protą ar kažkokią argumentaciją, tiesiog vien dėl to, kad įdedai kažkokią dėžutę. O kitas dalykas, kodėl man taip yra svarbu, tai ne dėl to, kad žmonėm uždraus daryti, bet kodėl iš vis jie taip daro. Kas tenais yra, kas yra, kur yra ta problemos esmė ir kaip reikėtų apie ją kalbėti, kaip reikėtų tas su žmonėm kalbėti apie tai, kas yra krikščionybė, kas jiems ten netinka, kas yra civilizacija, ir taip toliau, apie tuos dalykus kalbėti, o ne tai, kad drausti arba nedrausti. Tai čia yra visiškai tokie periferinis dalykas. Aš klausiu, ortodoksijos rybas, ortodoksija turiu minyje bendraja prasmenė konfesinė. Ar teisus buvo Šekspyras sakydamas, kad didžiausi eretikai tie, kurie degina eretikus laužuose, ne tie, kurie tose laužuose dega. Įtraukiant intelektualinius ir socialinius laužus, kaip dabartinė cancel kultūra. Kaip tu blitz nori padaryti? Tai trumpai pasakykit, kas jums yra ortodoksijos ribos? Tikrojo tikėjimo ribos, jeigu išvertus. Ta prasme, ribos kokios? Tikėjimų, įsitikinimų prasme? Teologijos ar elgesio? Tikrojo tikėjimo ribos, kas jums yra tikrojo tikėjimo? Man tikrojo tikėjimo ribos, aš galiu pasakyti, vis dėlto konfesinė man sutampa prasme su to, aš labai galiu pasakyti paprastai, kad va, tikėjimo pagrindai, tai konkrečiai, ne, vienas dievas, švenčiausia trejybė, Kristus tikras žmogus, tikras dievas, ir galima naudoti šventuosius paveikslus dievo garbėje. Tai pas mus yra tikrojo tikėjimo, ortodoksijos rybas, o klausimas dėl tų laužų ir taip toliau, ar į ortodoksiją, kažkaip pas mus va tokių griežtų apibrėžimų trumpų moraliniam tiem dalykam, kažkaip tai istoriškai nesusiformavo, bet aišku, evangelija mūsų yra moralinis tasai matas. Evangelija, 10 dievo įsakymų ir taip toliau, tai va. Bet kalbant taip apie tikrai tikėjimą, pas mus tokios ribos, ir mes šiandien daug kalbėjome apie tą religijos laisvės principą, tai visumoji bažnyčia pas mus palankiai žiūri į religijos laisvės principą. Vėlgi, jeigu ką darant tą perspėjimą, kad taip, mes nelaikom, kad visos religijos vienodos, mes laikom, kad mes esam tikra tikėjų bažnyčia. Tai kur jūs nelaikysit? Nikėjos Konstantinopolio tikėjimo išpažinimas, kuris yra suformuotas, tiek jis yra bendras, beveik su visom, su ten kai kuriom detalėm, bet šiaip bendraja prasme jisai yra tinkamas visom konfesijom, tai ten aš ir laikyčiau tas, bent jau, jeigu taip žiūrėt į kažkokį tekstą, tai kaip į tokį pamatinį tekstą, kuris apibrėžia mūsų įsitikinimus, kaip jau krikščionių bendruomenės, ne kažkokius kitokius, ir į tos įsitikinimus eina jo, kad yra vienas dievas, visagalis, viso ko kūrėjas, kad jisai yra trejybė, egzistuojam, žinai, trijuose dieviškose asmenyse, tėvas, sūnus ir šventoji dvasia, kad Jėzus Kristus yra tikrai dievas ir tikrai žmogus, kad jisai mirė ant kryžiaus už mūsų nuodėmes ir prisikėlė kūnu. Ir kad mes laukiam tos Dievo karalystės naujoje danguje, naujoje žemėje, kai bus kur iš numirusių prisikėlimas. Tai čia nieko kontroversiško aš nepasakiau. Tai, pavyzdžiui, kur tada tos ribos atskiria kažką ten. Mormonizmo, Jehovos liudytojus, kurie neigia Jėzaus, pavyzdžiui, vieni neigia Jėzaus dievystę, kiti yra henoteistai, kur laiko, kad yra daug dievų, bet vienas tas dievas valgo tą mūsų šitą pasaulį ir taip toliau. Tai yra tam tikros ribos, bet leidžia būti krikščioniškoms denominacijoms po to stogo. Tada jau yra vadinamas tas triažas. Nežinau, kaip lietuviškai reikėtų pasakyti, toks įskirstimas, kurios tos doktrinos yra centre, kurios yra periferinės, yra ten antrinės ir kurios yra tretinės. Ir tada jau yra centrinės, kurios jau apibrėžia pačią krikščionybę, tada jau yra denominaciniai tokie skirtumai, kurie yra ten krikšto, pavyzdžiui, klausimas, ten po to moterų ordinacijos klausimas, ir tada ten periferiniai klausimai, ten kokius galima instrumentus naudoti liturgijoje ir kurių negalima naudoti liturgijoje. Tai tokius tada turi susidėlioti. Gevinas Ortlundas daro gerai teologinį triažą. Internete galima pažiūrėti. Truth Unites. Tai viskas, ne? Užteks, Simonui reikia eiti dirbti ir valgyti. Ir tu liko. Mums irgi galbūt, tu nebet ir laiko jau valgyti, viskas turėsiai dabar dirbti. Bet jau komentarus vis dėlto žmonės rašė iš pagarbos. Žiūrėk, jūs trumpai paprognozuotumėt katalikų bažnyčios, Lietuvos katalikų bažnyčios ateitį 50 metų į priekį. Kokią ateitį matot? Pakomentuokit, prašau. Aš manau labai trumpai, visos krikščionių religinės bendruomenės mažės.
ir bus labiau motivuoti, karščiau tikinti žmonės, bet jau bus mažiau, nes kultūrinių krikščionių mažės. Aš taip pat. Bus mažiau kokybės, bet mažiau kiekybės, bet daugiau kokybės. Taip. Aš tai irgi norėjau pasakyti. Toliau, Sigitas klausė, labai seniai yra iškytas klausimas apie nuolatinę maldą, apie kurią rašo apaštalas Paulius, laiškia Efeziečiam 6 skyrius 18 eilutė, ten be paliovos melskitės. Kaip jūs tai suprantate ir kaip patys tai gyvendinate? Bei panašus klausimas iš kito apaštalo Paulius laiško, ar valgote, ar geriate, ar šiaip ką darote, visą darykite Dievo garbiai. Čia iš laiško korintiečiam 10 skyrius 31 eilutė. Kaip, kokiu būdu valgymas ar gėrimas, nemink kitokios kūno veiklos, gali padidinti Dievo garbę? Pagarbiai įsigytas. Tai, tai vienu žodžiu, aš tai galėčiau pasakyti labai trumpai, kad tas eilutės galima perskaityti viena vertus tokia bendriausia prasme. Ką va, šiandien minėtas Origenas irgi sako, kad va, visas gyvenimas gali būti malda, aš galiu savo darbais gerai smelstis ir taip toliau. Ir tai yra irgi vienas dalykas, bet kitas dalykas ir pažodžiu mes suprantam tos žodžius. Yra pas mus tokia Jėzus maldos tradicija, kai mes nuolat dienos bėgyje stengiamės sakyti viešpatie Jėzau Kristo Dievus, nu, pasigailėk manęs nusidėlio, arba tiesiog ten Jėzau pasigailėk, ar dar ten įvairias variacijos, bet vienu žodžiu, tiesiog ne ta žodžio prasme, kad yra trumpas maldas ir mes tengiamės be paliovos melstis, be paliovos prisiminti Dievo vardą, be paliovos į jį kreiptis, o kartu ir savo visų gyvenimų irgi liūdyti Dievą, daryti darbus, kurie irgi yra savaime malda. O antrą tą klausimą, tai aš vieną dalyką trumpai paminėčiau, nes vat, laikas jau spaudžia, tai kad valgymas apskritai, jisai yra vat, irgi kalbant apie bendriausią tokią religinę prasmę, archetipišką prasmę, jis labai susitės su aukojimu yra visas tas aktas. Dėl to mūsų tradicija vėlgi yra įprasta melstis prieš valgymą, po valgymą. Ir mes, tai yra tarsi irgi Eucharistijos tęsinys toksai tas valgymas. Ir pats paprasčiausias būdas, kaip valgyti Dievo garbei, tai pasakyti vardan Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Ir pjaunant gyvulį, jeigu pjauni gyvulį, ir, nežinau, ten, skinant agurkus, ir prieš valgant. Gyvulį atsako amen. Jo, ir tada... ir tada valgai su dėkingumu, su Eucharistija. Žodis Eucharisto reiškia dėkoju, ar ne, Eucharistija padėka. Tai su padėka Dievui už tai, kad aš tai gavau, tai turiu. Su padėka tam netgi gyvuliui, ar netgi tam augalui, kuris man davė tą irgi maistą, su padėka viskam. Tai va, ir čia va, valgymas Dievo garbiai. Einam toliau. Tai gal, ar dar yra? O kiti nenori niekas? Viskas. Nu, vieną gal dar paskutinį, ne, gerai, bet ne, čia nežinau, ne. Nes paskui rašys, a, vat bijo atsakyti šitą klausimą. Ne, iš tikrųjų reikia iš pagarbos perskaityti. Mes prašom, kad rašytų žmonės komentarus. Bet tu supranti, kad, ne, komentarus ir klausimus, kad yra neįmanoma. Jeigu, pavyzdžiui, būtų daugiau klausimų, tai tu norėtum 37 atsakinėti klausimus, visus šilės neįmanoma taip yra. Tai mes patys, pavyzdžiui, Simono į Basket News podcastą irgi rašom ir klausimus. Simono dažnai ten jau žino, tai jį tenais paklausė. Mano yra paklausę, bet yra nepaklausę. Bet tenais prirašo žmonės, nu, šimtus komentarų jų neįmanoma tiesiog atsakyti, tai į kai kuriuos ką sugebėjai tą atsakai. Tai gal Kęstučio kitą kartą, nes čia toks ilgesnis. Kęstutė, nepyko, kitą kartą atsakysim, gerai? Nes ten tikrai mes per minutę neatsakysim. Jo, tai galim kitą kartą tiesiog neprašyti, kad duotų kažkoks klausimus ir sureaguoti tuos. Sureaguosim tuos, jo, į balio sureaguosim. Ne tai, kad čia žmonės dabar nemėga ir laukia iš mūsų to tiesos tokių perlų. Ai, labai trumpas, aš sakysiu, Aistė klausė, kuri krikščionybės atšaka kryptis jūsų manimu yra teisingiausia arba arčiausiai autentiškiausiai atitinkanti Kristaus mokymą? Katalikų, kitas klausimas. Ortodoksų. Evangelinė krikščionybė. Nu, ne, aš tiesiog pas, žinai, jeigu, pavyzdžiui, ten Basket News kokio nors, ten rašai nuolat komentarus ir taip toliau, ir niekada tavo komentarą neišrakai, neapskaitai, tu vieną dieną nustosi rašyti. Tai va. Tai tik tai trys klausimukai, tai mes juos kitą kartą. Simona, tu pasižadė? Kad tos klausimus tada tu iškelsi jeigu mums kitam kartą. Jeigu mes nesakysim, jūs tada galėsit mums ką padaryti? Parašyti asmeniškai, kad atsakytum. Labai gerai. Jo, ir dabar rašykite irgi, prašome, daugiau komentarų, kad mūsų vaizdo įrašą pamatytų daugiau žmonių. Spauskite patiktukus ir prenumeruokite kanalą, kuris vadinasi kaip? Apologetika.lt. Iš kokios parduotuvės pirkai šitą kamulį? Apologetika.lt /parama galite prisidėti tiek prie šitos tinklalaidės, tiek prie visų kitų gyvavimo ir apskritai prie apologetika.lt. Ką manai apie kontribijį skandalą? Sėkmės visiems ir ačiū Martinui ir Margaritai, kad nufilmavomis, galim paplaukti. Iki.